last times we were looking at the verses that tell us how we can find Krishna in the world. Per paskutinius susitikimus žvelgime į posmus, kurie mums parodo, kaip mes galime matyti Krishną šiame pasaulyje. But now we're going to the nectar devotion, Bhakti Rasamrita Sindhu. Dabar pereisime prie atsidavimo nektaro, tai yra Bhakti Rasamrita Sindhu, kurią parašė Šilarupa Gosvamis. And we're going to look at Krishna's 64 qualities. Pažvelgsime į 64 Krishnos savybės. And how things in our life can remind us of Krishna's qualities. Kaip dalykai šiame pasaulyje gali mums priminti Krishnos savybės. So first Urmila Goswami lists 50 qualities that are also in the jivas. Pirmiausia, Šilarupa Gosvamis išvardė 50 savybių, kuriomis pasižymė ir gyvosios būtybės. And that's something to remember as we go through these first 50 qualities. Tai mums reikia atsiminti šį dalyką, aptarinėjant tas pirmasis 50 savybių. That we, the jivas, also have these qualities. Kad mes kaip gyvos taip pat pasižymim šiam savybėm. To a small extent. Kad žinoma, žemesnių lygmenių, mažesnių. Still, these are our natural qualities. Bet vis tiek tai mūsų prigimtinės savybės. So Krishna is very beautiful. Krishna yra labai gražus. And we can be reminded of this whenever we see the beauty of nature. Ir galima tai atsiminti, kuomet matome gamtos grožį. We're talking about the sky is his what? What part of his body? Kalbėjome, kad dangus yra kokia jo kūno dalis? His navel. Jo pamata. And the ocean is his O vandenynas yra jo waist. rėmuo. The mountains are his Kalnai yra jo bones. And the sun and the moon are his saulė ir mėnulis yra jo akys. Yeah, Sometimes the translator forgets their translating, and sometimes I forget them. So the universe is beautiful because it is actually Krishna's body. Visatos yra gražus, dėl to, kad tai yra Krishnos kūno dalis. And Krishna has all auspicious characteristics. Krishna pasižymė visais palankiais ženklais, savybėmis. Sometimes life does not seem very auspicious. Kartais gyvenimas neatrodo mums labai palankus. But Prabhupada explains so beautifully in Krishna book chapter 20 Tačiau Prabhupada taip paaiškino, taip gražiai paaiškino Krishnos knygą 20 skyriui, that materialists see the world as aggressive, kad materialistai mato pasaulį kaip agresyvų, but for the devotees everything is happy. tačiau atsidavusiems vis yra palaiminga. They see everything as auspicious. Viską jie mato kaip palankų. And Krishna's form is very pleasing. Krishnos pavidalas yra labai malonus. So there's a nice prayer from Lord Brahma in the 14th chapter of the 10th canto. 14-10 giesmės skyriuje Brahmos maldose yra nuostabus posmas, Where Lord Brahma says this temporary world appears to be very pleasing kur viešpas Brahma sako, kad šis materialus pasaulis atrodo labai malonus, because it has come from your body. nes tai kyla iš tavo kūno. And Krishna is effulgent. Krishna yra švytintis. So Krishna says in the Bhagavad Gita that he is the source of light in all luminous objects. Bhagavad Gita Krishna sako, kad jis yra visų šviečiančių objektų šviesa. So this means the light of our phone. Tai reiškia mūsų telefono šviesa. Every time you turn on your phone, Kai tik įsijungi telefoną, you can think, Krishna is effulgent. galite pagalvoti, Krishna yra švytintis. When you see the sun, Išvysta saulę, any lights, bet tokias šviesas. all these lights are having light because of Krishna. Visos šios šviesos turi šviesą dėl Krishnos šviesos. And Krishna is very strong. Krishna yra labai stiprus. Of course, we see much strength in this world, Žinoma, daug stiprybės jėgos matom šiam pasaulyje. certainly from natural disasters, Žinoma, iš gamtinių katastrofų, earthquakes, volcanoes, žemės drebėjimai, vulkanai, tidal waves, hurricanes. potvyniai ir uraganai. But the world is not only strong in destruction. Tačiau pasaulis yra stiprus ne tik griovime. We can think of the strength of the earth that is holding us. Galime pagalvoti apie jėgą, kuri palaiko žemę. And in that way, remember that Krishna is very strong. Tokiu būdu galime atsiminti, kad Krishna yra labai galingas. Krishna is always youthful. Ir Krishna yra nuolatos jaunas. Rupa Goswami talks about his 3 ages of youth. Šilarupa Gosvamis kalba apie 3 jo jaunystės, Krishnos jaunystės laikotarpius. Kumara, Prabanda, and Kishora. Kumara, Prabanda, Kishora. And youthfulness is very attractive. Ir jaunatviškumas yra labai patrauklus. That's why we're attracted to babies. Štai, kad mus traukia mažyliai. Or even young animals. Ar netgi jauni gyvūnai. Youthful energy. Jaunatviška energija.
And Krishna says of the seasons he is springtime. Krishna sako, kad iš metų laikų jis yra pavasaris. Springtime is like the youth of the 4 seasons. Pavasaris yra kaip visų metų laikų jaunystė. And in the same way that youthfulness draws our attention, Ir lygiai taip, kaip jaunatviškumas traukia mūsų dėmesį, we can remember that Krishna is always attractive as youthful. galime atsiminti, kad Krishna nuolat patrauklus savo jaunatviškumu. Of course, as we said yesterday, Kaip žinoma, vakar kalbėjome, Krishna doesn't only appear youthful, Krishna ne tik atrodo jaunatviškas, but he has a youthful mentality, you could say. jis pasižymė jaunatviškų mąstymą, gali taip sakyti. He's very playful. Jis labai žaismingas. Ajam Purana Purusham Navayovanam Cha. He's the oldest, but he has this playfulness of youth all the time. Jis yra visų vyriausias, tačiau pasižymė nuolatos žaismingumu visuomet. Not so serious. Netoks rimtas. I mean, you can say Narayana is serious, Gali sakyti, kad Narayana yra rimtas, or Ram is serious. arba Rama rimtas. But even Narayana, he stands on the back of a huge eagle, Bet netgi Narayana stovi ant didžiulio erelio ant nugaros. just standing. Tiesiog stovi. That's not very serious. Tai nelabai rimta. That's the kind of thing a young boy would do. Čia tik darytų mažas berniukas. Woo! Even as Narayana, he's also useful. Netgi kaip Narayanas yra nuolat jaunatviškas. And he knows many languages. Ir jis žino daugybę kalbų. We can remember this whenever we are in a translated class. Galime tai prisiminti visuomet, kai girdime verčiamą paskaitą. And so many of you know more than one language. Ir tiek daug iš jūsų žino daugiau nei vieną kalbą. Most of you know at least 2 languages. Daugybė iš jūsų žino bent 2 kalbas. Sometimes we meet people who know many, many languages. Kartais sutinkame žmonių, kurie žino daug kalbų. Someone like Hridaya Maharaj who can learn a new language in 1 week. Pavyzdžiui, girdėjome Maharajas, kuris gali išmokti naują kalbą per savaitę. But even if we are enjoying one language, Bet net jeigu mes pasižymėme, išmanome tik vieną kalbą, the pleasure we find in playing with language, malonumas, kurį patiriame žaisdami su kalba, jokes based on language, anekdotai, kurie remiasi kalba, poetry, poezija. we can remember that Krishna is the supreme linguist Galime atsiminti, kad Krishna yra aukščiausias lingvistas, viršiausias iš jų. and very truthful. Tai labai teisingas. So whenever we keep our word of honor, we feel satisfied. Kai tik laikomės garbės žodį, mes jaučiamės patenkinti. Yes, I have kept my word. Taip, aš ištesėjau savo žodį. I have followed my vow. Sakiau savo įžadą. I'm honest. Aš esu nuoširdus. We get a kind of satisfaction, yes? Iš to gaunam pasitenkinimą, ar ne? And when people are honest with us, O kai žmonės nuoširdus su mumis, then we also feel very satisfied. taip pat jaučiamės labai patenkinti. This is someone I can depend on. Taip, nuo ko aš galiu priklausyti, jo galiu pasitikėti. That is just a small idea Tai tiesiog maža mintis, of how much satisfaction there is in Krishna's truthfulness. kiek daug džiaugsmo yra Krišnos teisingume. And he's a very pleasing talker. Jis labai maloniai kalba, He can even pacify his enemy. gali nuraminti net savo priešą. Like when Krishna told Kaliya to leave the Yamuna. Kaip pavyzdžiui, Krišna liepia Kalijai palikti Jamuną. And he says, oh, I have to take care of the cows. Sako, man reikia pasirūpinti karvę. And you're poisonous. O tu nuodėmės. This is a problem. Tai problema. So please, go someplace. Tai prašau, gal galėtų kažkaip. Whenever we hear people who are very expert in this kind of diplomatic speaking, Kai tik išgirstame žmonės, kurie labai patyrė tokiose diplomatinėse kalbose, that they can pacify their enemies, jie netgi gali nuraminti savo priešus. then we remember Krishna. Atsimenam Krišną. And fluent, Iškalbingas. so meaningful words Tai reiškia prasmingi žodžiai with all politeness and good qualities. su visų mandagumu ir geromis savybėmis. And we were talking yesterday how Krishna is the witness, Vakar kalbėjome, kaip Krišna yra liudininkas. how he really cares about everything we think and feel and desire. Kaip jam iš tiesų rūpi, ką mes mąstome, jaučiame, ko trokštame. And Krishna is aware not only what we think, but what is our motives. Ir Krišna suvokia ne tik, ką mes mąstome, bet ir mūsų motyvus. And when both our words and our motives are actually good, Ir kai mūsų tiek žodžiai, tiek motyvai yra iš tiesų geri, then we are in harmony with Krishna's quality of being fluent. esam pusiausvyrą harmoniją su Krišnos savybė, būtent iškalbingumo savybė. And he is very learned, Ir jis labai išsimokslinęs, which Rupa Goswami defines as somebody who is both educated and acts morally. Šio Rupa Gosvamis paaiškina šią savybę, kad jis yra tiek išsilavinęs ir elgiasi moraliai.
We were talking about this while we were teaching career dharma Mes apie tai kalbėjom, kai mokėme karjeros darbus in Vilnius and Kaunas. Vilniuje ir Kaune. And we talked about there's 3 aspects of being expert in any kind of work. Kalbėjome, kad yra 3 patirties rūšis bet kokiame darbe. So anyone who was there at those classes, Tai ar yra čia tokių, kurie dalyvavo tose paskaitose? if you can remember. Ar galite atsiminti? I am testing whether or not I taught it well. Aš bandau suprasti, ar teisingai paaiškinau. One of them is information. Vienas iš jų yra informacija, What are the other 2? kokie kiti 2. Maybe no one was present in Vilnius. Some of these Gal people. niekas Vilniuje nebuvo, kaip ir nebuvo. Maybe application? No. Skills. Skills yra įgūdžiai. And then the dharma, the values. Ir tuomet dharma, tai yra vertybės. Now you remember. Dabar atsimenu. So that's why Krishna says, don't do someone else's work if it's not your values, even if you can do it well. Kad Krishna ir sako, netlik kito darbo, net jeigu tai gali padaryti labai gerai, jeigu tu nesiremi vertybėmis. In other words, if you are expert at the information and the skills, Tai reiškia, kad kitais žodžiais tariant, jeigu tu išmanai informaciją ir pasižymė įgūdžiais, but the work doesn't match your dharma, tačiau darbas netitinka tavo dharmos, then you shouldn't do it. tai neturėtum daryti. So Krishna is expert in all 3. Krishna patyręs visose trijose. He knows everything, Jis viską žino, he's good at everything, jis visame kame įgūdęs and he has the proper dharma. ir jis turi teisingą darbą. Of course, sometimes we look at the world and we see it is not like that. Žinoma, kartais pažiūrime materialų pasaulį ir matom, kad yra kitaip. We may feel confused, Ir tai galima stabdyti. but we should at least do our best that we can follow Krishna's example, Tačiau turėtume stengtis iš visų jėgų, kad galėtume sekti Krišnos pavyzdžiu. to work according to our natural dharma, Dirbti pagal savo prigimtinę darbą and then to learn the proper skills and knowledge. ir išmokti atitinkamus įgūdžius ir gauti reikiamas žinias. And he's very intelligent, Jis yra labai intelektualus, very sharp memory and good discretion. jo mintis ypatingai aštri ir jis sugeba tinkamai atskirti. He could remember anything after hearing it one time. Gali atsiminti viską, ką išgirdo tiesiog po vieną kartą. Of course, he already knows everything. Žinoma, jis taip jau viską žino. And then he knows how to deal with very difficult situations. Ir jis labai gerai išmano, kaip elgtis sudėtingose situacijose. Like he used Muchakunda to kill Kalyavana. Kaip pavyzdžiui, pasinaudojo Muchakundą, kad nužudytų Kavo Javaną. And again, Krishna can remember everything. Ir vėl, Krishna gali atsiminti viską. And he knows how to fulfill our desires at the proper time and in the proper way. Jis žino, kaip išpildyti mūsų troškimus tinkamu laiku ir tinkamu būdu. He knows how to bring everything together. Jis žino, kaip viską teisingai sudėlioti su jums. That's amazing. Tai yra įspūdinga. So like I used to run a school. Kaip pavyzdžiui, aš vadovau mokyklai. I had at most 30 children, Turėjau kokių bent 30 mokinių. but from ages 5 to 18. Nuo 5 iki 18 metų. So everybody's doing something different. Visi daro kažką skirtingai. Right? And how do you keep track of everything? Ir dabar kaip viską susekti. The first time that I did that, Pirmą kartą, kai tai dariau, I forgot some things. kažką pamiršau. Like, oh no, I forgot that those children need to do that thing. Man net pamiršau, kad tie vaikai turi tą padaryti. And I had to come up with systems for remembering. Tad turėjau susikurti sistemas, įsiminti. Write everything down in books with graphs. Užsirašyti viską knygose su skyreliais kažkokiais. And the children don't want you to remember. O vaikai nenori, kad atsimintume. They want you to forget that they have an assignment that is due. Jie nori, kad pamirštum, kad jiems turėjo būti kažkoks atsiskaitimas. So they will not help you. Ir jie jums nepadės. So just trying to coordinate all those people was not easy. Ir jie nepabandyti sukoordinuoti visus tos žmonės, nebuvo lengva. So how is Krishna coordinating everything? Bet kaip Krishna koordinuoja viską? All the billions and billions of living entities. Milijardus gyvų būtybių. All of our desires. Visus mūsų troškimus. All of our karma. Visą mūsų karmą. Unbelievable. Neįtikėtina. So this is his Tai intelligence. štai jo intelektas. And then he's a genius. Tuomet jis yra genijus. He can defeat anybody.
gali nugalėti bet ką. It is said that Lord Chaitanya would do this regularly. Sakoma, kad viešpats Čaitanija tai reguliariai darydavo. He would make an argument, Jis pateikdavo kažkokį argumentą, then he would defeat his own argument, tuomet nuginčydavo savo paties argumentą, then he would defeat the defeat of his argument. tuomet nuginčydavo nuginčytą argumentą. The example that Srila Goswami gives is of using language. Ir Šlarupa Gosvamis pateikė pavyzdį su kalba, su kalbos naudojimu. So where the word vasa means residence and fragrance and clothing, Pavyzdžiui, vasa gali reikšti ir gyvenimo vietą, ir aromatą, ir pasirengimo rūbus. so Krishna was supposed to meet Radharani in the evening, Tai Krishna turėjo susitikti su Radharani vakare, but he was late. bet jis pavėlavo. He does this. Jis taip daro. He didn't come until almost morning, Jis neatėjo praktiškai kaip paryčių. and then he didn't have all of his clothes. Ir neturėjo savo rūbų. And she says, where are your clothes? Ir klausia, tai kur tavo rūbai? Which is vasa, where are your clothes? Tai reiškia vasa, būtent kur tavo rūbai? And he used the word vasa to mean fragrance. Jis panaudojo vasą žodžiu aromatas. He says, oh, I have this fragrance because I am standing next to you. Jis sako, o, aš turiu šį aromatą dėl to, kad stoju šalia tavęs. She said, I didn't mean fragrance, I meant Jis clothes. sako, aš neturėjau menį aromatą, aš norėjau pasakyti apie drabužius. And then he used vasa to mean residence. Tuomet jis pakalbėjo vasą gyvenamosios vietos prasme. And he said, oh, I am living in your beautiful eyes. O, jis sako, aš gyvenu beautiful. Eyes. Aš gyvenu tavo nuostabiose akise. And then she said, where did you spend the night? Ir tada klausiu, tai kur tu naktį praleidai? And in Sanskrit, there's something called sandhi, Ir yra toks terminas, sanskrito vadinamas sandhi, the way you put words together. kaip jūs sujungia žodžius. So he put them together in a different way. Tai skirtingo būdų sudėlioja tos žodžius. Instead of meaning, where did you spend the night? Ir vietoj to, kad pasakytų, kur jis praleido naktį, It meant that he was kidnapped by the night. jis išreiškia, kad jį naktis pagrobė. And he said, my dear Radharani, Jis sako, mano brangi Radharani, how could the night kidnap me? kaip galėtų naktis mane pagrobti? And then she started to laugh, Tuomet tai pradėjo juoktis. like you all laugh. Nu, kaip ir jūs susiję. And then she wasn't angry anymore. Ir visiškai ant jo nebepykti. So we all enjoy this kind of talking with our friends, Mes visi mėgaujamės tokios rūšės bendravimo, kai su draugais susitinkame. where we are joking, Juokaujame, a joking debate, kažkokie gali būti juokingi debatai. and we are making jokes on the meaning of words. Ir mes juokiamės iš žodžių prasmių. And we enjoy it. Mums tai patinka, mes džiaugiamės. That's a little idea Tai truputį tokia maža idėja. of how much Krishna's pleasure is in being a genius. Kiek daug malonumo yra Krišnos genijuje. And he's very artistic. Ir jis yra labai skoningas. So he talks and dresses himself very artistically. Jis kalba ir rengiasi labai skoningai. So when do we see the artistry of Krishna's clothes in nature? Kai tik pastebime gamtoje Krišnos skoningumą, Well, that's the next one, but Krishna's clothes. bet kalbant apie drabužius būtent. Sunrise and Tai yra sunset. saulėtekis ir saulėtekis. That is Krishna's clothes going through the sky. Tai būtent Krišnos rūbai sklando po dangų. And then we also see his artistry in the birds. Ir tuomet jos skoningumą pamatome paukščiuose. So Krishna is expert artist in so many things. Tai Krišna yra labai patyręs žinovas, menininkas visose daugybėje dalykų. And when we see the birds' colors Kai tik išvystame paukščių spalvas and forms ir pavidalus, and beautiful ways of flying, nuostabius skrydžio būdus, or even walking like penguins, ar netgi kai matom pingvinus, kaip jie vaikščia, their songs, jų giesmės, their nests. jų lizdai, I can remember, oh, Krishna is so artistic. galime atsiminti, o, Krišna toks skoningas, He is making songs, he is dancing, jis kuria dainas, šoka, he's playing instruments like the flute, groja instrumentas, pavyzdžiui, fleitą, he strings garlands, you see him stringing garlands. gali matyti, kaip Krišna velia girliandas, He draws pictures, jis tapo paveikslus he makes magical objects, ir sukuria magiškus objektus, he can win at games, jis gali laimėti žaidimuose, and he's very clever. labai gudrus, He is a supreme multitasker. jis yra viršiausias iš visų multitasking, kurie daro vienu metu daug veiklų. So he is making songs with the cowherd boys and taking care of the cows. Tai jis rūpinasi piemenukais ir taip pat kuria tuo pačiu metu nuostabias dainas.
He's looking at the gopis. Žiūri į gopes tuo pačiu metu. And he's killing Agasura. Ir tuo pačiu metu nužudo Sorry, Agasą. Aristasura. Aristasura. So he's killing Aristasura and playing with the cowherd boys and making eyes at the gopis. Jis ir rūpinasi piemenukais, ir žvelgia į gopes ir dar nužudo tuo pačiu Aristasura. So we can do a little multitasking. Mes galim truputį kelias užduotis vienu metu daryti. I can do about 3 things at once. Aš galvoju, pavyzdžiui, 3 dalykus galiu vienu metu. But if it gets to be more than 4, then I just... Bet jeigu jau daugiau nei 4, viskas man gana. I mean, the question is asked, if Krishna is totally absorbed in his Vrindavan Leela, Krishna visuomet labai panėręs giliai į Vrindavano lilą. how is he hearing our prayers? Kaip jis girdi mūsų maldas tame? Because it says, like at the beginning of Rasa Leela, that Krishna puts himself completely under the control of Yogamaya. Pasakyta, kad Rasa lilos šokio pradžioje jis iškart panėrė visiškai į Jogamajos globą. He forgets he's God. Pamiršta, kad yra Dievas. How is he hearing our prayers? Tai kaip jis gali girdėti mūsų maldas? Is it only Paramatma who's hearing Tai ar our tik Paramatomas girdi mūsų maldas? Krishna can do this. Na, Krishna gali tai padaryti. He can dance with the gopis, Gali šokti su gopom, and he can kill the demons, gali nužudyti demonus and he can hear our prayers. ir išgirsti mūsų maldas. Of billions and billions of living entities. Milijardų jų maldas. And he's expert. Jis yra patyręs ir žinovas. He can do difficult things very quickly. Gali atlikti sudėtingus dalykus labai greitai. We see this in his fighting, Mes pastebėm tai jo kovose, when he's cutting all different weapons to pieces, kuomet jis įvairiausius ginklus tiesiog į gabalėlius sudaužytus pjaustė. or when he's next to each gopi at the same time. Arba kai jis vienu metu yra prie daugybės gopų, kiekvieną iš karto vienu metu. Of course, this is because he is the master of time. Žinoma, tai reiškia, kad jis yra laiko valdovas. Actually, he is time. Iš tiesų jis pats yra laikas. Actually, we cannot understand how Krishna deals beyond time and space. Iš tiesų mes net negalime suvokti, kaip Krishna veikia anapus laiko ir erdvės. So he's certainly very expert in anything we consider difficult. Tai jis tikrai yra žinovas viso ko, ką mes laikome kažko sudėtingu. Sometimes we become very expert in something, Kartais mes kažką labai gerai žinom, or we're very impressed by someone who is expert in something. arba mums labai padaro didžiulį įspūdį tie, kurie išmano kažką gerai. Then we can remember, oh, but Krishna is really expert. Ir tuomet mes galime pagalvoti, kad Krishna iš tiesų yra tikras žinovas. He is grateful. Jis yra dėkingas. So this is one of the very significant qualities for us in this world. Tai yra viena iš reikšmingiausių savybių mums šiame materialiame pasaulyje. Gratitude is one of the 14 items of knowledge. Dėkingumas yra vienas iš 14 žinojimo savybių. In the Panchatantra, it says that the worst person is someone who is ungrateful. Panchatantroje pasakyta, kad blogiausias žmogus yra tas, kuris nedėkingas. We were talking yesterday about Krishna's conversation with the gopis in the 32nd chapter of the 10th canto. Vakar klausėmės apie Krishnos pokalbį su gopėmis iš 10 giesmės 37 skyriaus. Of the 3 kinds of relationships, 3 kinds of persons, Apie 3 rūšių santykius, 3 rūšių žmonės, where Krishna expanded it into 9. kur Krishna išplėtė tos rūšis į 9. And the person who doesn't love anyone. Ir žmogus, kuris nieko nemyli, So one category of that is the person who is ungrateful. viena iš tų kategorijų būtent ir vadinama nedėkinga. They don't see anything anybody does for them. Jie nepastebi nieko, ką kiti dėl jų daro. I mean, here Rupa Goswami is giving some examples. Šitą Rupa Goswamis pateikė čia kelis pavyzdžius, How Krishna is very grateful to Jambavan. kaip Krishna labai dėkingas Džambavanui. Of course, Jambavan is also in Ram Leela. Džambavanas, aišku, Ramo Lilai veikia, And Krishna in Dwarka Leela, he accepts Jambavan as his father-in-law. o Krishna Dvarakos Lilai priima Džambavaną kaip savo uošvę. Actually, this painting is not exactly correct. Iš tiesų šis paveikslas nėra visiškai tikslus. Jambavan's not really a bear, he's a human. Džambavanas iš tiesų nėra kažkoks lokys, jis yra žmogus. He's in charge of the bears. Jis tiesiog valdo lokius. And how he is very grateful to Draupadi, who says, hey, Govinda. Ir kaip koks jis dėkingas yra Draupadi, kuris sušunka, hei, Govinda. So being grateful is part of having any kind of a decent relationship. Tai dėkingumas yra bet kokių padarių santykių pamatas. But actually at every moment we should be feeling gratitude to Krishna. Iš tiesų, kiekvieną akimirką turėtume jausti dėkingumą Krishnai. How many of you have access to more food than you can eat? Kiek iš jūsų turi prieimą prie maisto daugiau, negu jie gali suvalgyti? How many of you have more clothes than you absolutely need?
Kas iš jūsų turi daugiau rūbų, negu jums reikia? And I was saying yesterday, do we need flowers? Ir aš vakar klausiau, mums reikia gėlių? We don't need flowers. Mums tikrai nereikia gėlių. Think about how many kinds of vegetables we have. Pagalvokite, apie kiek daug rūšių daržovių turime. Do we need that many kinds? Ar mums reikia tiek daug rūšių? How many kinds of fruit? Tiek daug rūšių vaisių? And then there are kinds of kinds. Ir yra rūšių porūšiai. There's so many kinds of apples. Tiek rūšių obuolių. The first time I went to Trinidad, Pirmą kartą, kai nuvykiau į Trinidadą, devotee picks me up at the airport. atsidavęs paėmė mane nuo uosto. She has this fancy box. Ir jie turi tokią gražią dėžutę. She said, Urmila, we've given you a very special gift for your arrival here in Trinidad. Ir jis sako, Urmila, mes turim jums labai ypatingą dovaną ir norėdami atsidėkoti iš jūsų atvykimą į Trinidadą. So I opened it up. It's packed very carefully. Aš atidarau tą dėžutę ir taip pat labai kruopščiai supakuota. And it was a red, delicious apple. Tai buvo raudonas, skanus obuolys. Because in Trinidad, they can't grow apples. Nes Trinidade jie negali užauginti obuolių. You have to have cold weather. Jiems reikia šalto klimato. And I said, in America, we have many apples. O aš sakau, mes Amerikoje labai daug obuolių turim. And this is the most common variety. Ir čia pati populiariausia rūšis. She said, oh, here, one apple is very expensive. O jis sako, čia vienas obuolys toks brangus. I said, I did not come here to get apples. Aš sakau, neatvykau čia susirinkti obuolių. I said, I'm hoping here I can get mangoes. Aš tikiuosi, kad čia gausiu mangų. She said, oh, we have 40, 50 types of mangoes. O, jis sako, mes turim 40-50 rūšių mangų čia. And they are just rotting on the side of the road. Jie tiesiog pūvo pakely. So Krishna is giving us so much. Ir Krishna mums tiek daug duoda. We should always be grateful. Visuomet turėtume būti dėkingi. Actually, it's very interesting. There's a lot of medical research. Iš tiesų labai įdomu, kad yra daug medicininių tyrimų. You can cure diseases just by being grateful. Kad galite išgydyti ligas tiesiog būdami dėkingi. Like people who have chronic diseases. Kaip pavyzdžiui, žmonės pasižymintis turintis lėtines They ligas. can get better just by being grateful. Gali pasveikti vien būdami dėkingi. Then the whole body becomes happy. Ir tuomet visas kūnas tampa laimingas. Seriously, this is actually the research. Rimtai, tai yra rimti moksliniai tyrimai. So this is, of course, also one of the qualities of the soul. Tai čia yra viena iš sielos savybių. It's one of the 14 items of knowledge. Vienas iš 14 žinojimo dalykų. Even if you want to be healthy in this world. Net jeigu nori būti sveikas šiame pasaulyje. I know Bhakti Maharaj, he says, if you cannot chant japa with bhakti, at least chant japa with gratitude. Žinau, kad Bhakti Maharaj sako, jeigu negali kartoti džapos su bhakti, tai kartuok bent jau su dėkingumu. And especially it's good, I try to practice gratitude when things are difficult. Ir ypatingai gerai, žinot, praktikuoti dėkingumą, kai dalykai pakrypsta nemalonė linkme. If things are going badly, Kai kažkas vyksta blogai, or I don't get something I want, arba negaunu to, ko noriu, or I think that I need, arba manau, kad man reikia kažko. I try to think, what can I be grateful for? Bandau mąstyti, už ką galėčiau būti dėkinga dabar, What can I be grateful už ką galiu būti dėkinga. for? Is there something at all? Tai visuomet yra kažkas. You Ar yra think, kažkas. oh, I have to do laundry again. Jūs galvojat, o, ir vėl turėsiu skalbti. I'm grateful I have enough clothes. Na, aš galiu būti dėkinga už tai, kad turiu pakankamai I'm rūbų, grateful I have a washing machine. kad turiu skalbyklą, I'm grateful I can walk dėkinga, kad turiu vaikščioti and use the machine. ir naudotis mašinas. Somehow to switch it to gratitude. Kažkaip persijungti į dėkingumą, Because Krishna is always grateful. nes Krishna visuomet dėkingas. He remembers every little service. Jis atsimena kiekvieną mažytę tarnystę. Actually, Krishna's gratitude is, to me, I cannot even understand. Iš tiesų, Krishnos dėkingumas, man, aš net negaliu pasuvokti. Like, how does he see Putana as a devotee? Kaip jis gali Putaną matyti kaip pasidavusią? I don't understand that. Aš nesuprantu to. I mean, if somebody wants to hurt me, they're not my friend. Jeigu kažkas nori mane sužaloti, tai turbūt nelaikysiu jos savo If draugu. they openly want to hurt me, that's bad. Jeigu atvirai jie nori mane prieš mane smurtauti, tai tikrai blogai. But if they are pretending to be a friend and wanting to hurt me, that for me is worse. Tačiau jeigu jie apsimeta mano draugu ir iš tikrųjų nori pakenkti man, tai yra blogiausia. But Krishna doesn't see like Tačiau this. Krishna to taip nemato. Oh, you are pretending to be a friend? O, apsimeti, kad mano draugas esi. You are trying to kill me, Nori mane nužudyti, but you're pretending to be a friend. bet tu apsimeti, kad esi draugas. I am so grateful. Aš toks dėkingas. Explain that.
Jis patinka, neįprasta. And we should be grateful that Krishna is that grateful. Ir mes turėtume būti dėkingi, kad Krishna yra toks dėkingas. He is appreciating our service, Jis įvertina mūsų tarnystės, even if our motives are impure, net jeigu mūsų motyvai netyri, even we have so many attachments. net jeigu turim tiek daug prisirišimų. Krishna is determined Krishna yra ryžtingas, in saving Draupadi, išgelbėdamas Draupadą, in protecting Arjuna, apsaugodamas Arjūną in getting his wife a parijata flower. ir pristatydamas Paridžatos gėlę savo žmonai. I don't think most husbands would be that determined. Nemanau, kad mūsų vyrai būtų tokie ryžtingi. Hey, can you get me a flower? Gali man gėlių atnešti? Sure, I'll fight a whole war for you, for your flower. Žinoma, aš dėl tavęs visą karą kovosiu, kad tau gėlių atnešiu. I don't think most husbands would fight a war just to get their wife a flower. Nemanau, kad kažkas iš mūsų vyrų eitų į karą vien dėl to, kad žmona atneštų gėlę. And most of the ways that we see Krishna's determination in this world, we probably don't even notice it. Ir turbūt dauguma iš mūsų net nepastebim šiam pasauliu, kaip pasireiškia jame Krishnos ryžtas. Like the sun rises every day, Ir pavyzdžiui, saulė kyla kiekvieną dieną. and you can tell exactly when it's going to Ir rise. jūs galite labai tiksliai nusakyti, kada jį pakils. You can depend on it. Jūs galite pasitikėti, pasikelti. And so we don't even think about it. Ir mes apie tai net negalvojame. Oh yeah, the sun's going to rise. Na, tai aišku, saulė pakils. There's going to be air. Ir bus oro, There's going to be water. bus vandens. Now there's going to be winter. O dabar bus žiema. But this is because Krishna is determined. Bet čia viskas dėl to, kad Krishna ryžtingas. He fulfills his promises. Jis išpildo savo pažadus. And he's an expert judge of time and circumstance. Jis yra puikus laiko aplinkybių žinovas. This is something that Srila Prabhupada says is necessary for preachers. Šila Rupa Gosvami sako, kad yra ypatingai reikalinga pamokslautojams. Prabhupada. Prabhupada sako tai. Did I say the first one? Sorry. I said, you said. Whatever. Aš pasakiau, kad But paskaitos. anyway, Prabhupada says it's necessary for a preacher. Prabhupada sako, kad tai labai reikalinga pamokslautojams. He said we must know how to keep the essential principle Jis sako, kad mums reikia išmanyti patį esminį principą and adjust for time, place, and circumstance. ir prisitaikyti prie laiko ir aplinkybių. And being able to do both is necessary. O daryti abu yra būtina, Just like Srila Bhaktisiddhanta Saraswati kaip Šila Bhaktisiddhantas Sarasvatis pavyzdžiui. said, we must not have a mechanical organization. Jis sako, kad mes We must not. mes neturime turėti mechaniškos organizacijos, A spiritual organization has to be living. kad dvasinė organizacija turi būti gyva. So what makes something alive? Tai kas kažką paverčia gyvų? It keeps a consistent identity, Tai yra aiški tapatybė, and it can also adapt to circumstances. nuosekli tapatybė, kuri gali prisitaikyti prie aplinkybių. You can adapt if it's getting colder, gets warmer, Galime prisitaikyti, jeigu atvėsta ar per šilta pasidaro. there's less food, there's more food. Mažiau ar daugiau maisto. We can adapt while keeping our own identity. Galime prisitaikyti, išlaikydami savo pačių tapatybę. Of course, Srila Rupa Goswami is giving an interesting example Žinoma, Šila Rupa Gosvamis pateikia labai įdomų pavyzdį, where Krishna says, oh, it's the full moon night, kur Krishna sako, o, tai pilnaties mėnulis, it's Vrindavan, tai Vrindavanus. and there are so many beautiful girls. Ir tiek daug gražių merginų čia. Let me have a dance. Na, tai pašokim su. But we can see this in our own life, Ir savo pačių gyvenimą tai galima matyti. how Krishna just brings everything together. Kaip Krishna viską suderina. We have this experience. Turim tokią patirtį. You just meet the right person at the right time and the right place. Tinkamą laiku, tinkamą vietą sutinka tinkamą asmenį. So I'm thinking, for many years my husband wanted to start his own business. Daugybę metų mano vyras norėjo pradėti savo paties verslą. And he tried 3 times and he failed. 3 kartus bandė ir žlugo. And then the temple president said, why don't you work at a job and start your business on the side? Šventyklos prezidentas sako, kodėl tu nedirbi samdomą darbą ir šalia nepradėjus vystyti verslą. But he still hadn't done it. Bet jis vis dar to nepadarė. So I was at the wedding of Ravinda Swarupa's daughter. Tai aš buvau Ravindros Prabhu dukros vestuvėse. And one devotee was going to give me a ride to the train station. Ir viena pasidavusi turėjo mane pavežti nuo traukinio stoties. Train station. From ar to? From going back home. Iš traukinio stoties į namus. So he was late. Tai jis įvėlavo. So I said, where is his room? Klausiu, tai kur jo kambarys? And I go knock on his door. Ir pasibeldžiu duris. Oh, I'm sorry, I'm almost ready. O, atsiprašau, aš jau beveik pasiruošęs. I'm building a computer. Aš renku kompiuterį. And I said, oh, my husband wants to start a business with computers.
Aš sakau, mano vyras nori pradėti verslą su kompiuteriais. So he wrote down his contact information. Jis užrašė savo kontaktinę informaciją. So I gave that to my husband. Aš daviau ją savo vyrui. From that he started a Ir business. jis tada pradėjo verslą. And then he was getting from the same suppliers. Jis ėmė prekes iš tų pačių tiekėjų. And one day, one of the suppliers, by mistake, put the contact information of their supplier. Ir vieną kartą tiekėjai per klaidą pateikė savo tiekėjų kontaktus. And then the business really took Ir off. tuomet jau verslas kaip suklestėjo. Actually, I can tell you many, many stories like this. Galėčiau daug tokių istorijų papasakoti. But I'm sure you all have stories like Bet this. aš esu įsitikinęs, kad jūs irgi tokių turite. Yes? Panašiai. Ar ne? Should I tell you another story? Ar dar vieną papasakoti? Yes. So, one time a devotee called me and said, how do I get to your house? Kartą atsidavęs man paskambino ir sako, kaip man iki jūsų namo atvykti? So this was before Google Maps and GPS. Čia dar iki visų tų Google Maps'ų ir GPS ir taip toliau. And she said, I'm coming from the west. Sako, aš atvykstu iš vakarų. I said, well, I never go that way. Aš sakau, niekuomet nevažiuoju taip toliau. I said, I haven't been that way for years. O niekad ten jau daugybę metų nebuvau. I said, I will go and drive to my own house, Sakau, aš tenai nuvyksiu, grįžtu namo. and then I will call you back and tell you how to do it. Nuvyksiu, grįžtu namo, tuomet pasakysiu instrukcijas, kaip tau atvykti pas mane. So when I was there, Kai aš buvau ten, I saw, I don't know what do you know what a flea market is? laimėjau, manau. It's where many, many people come and sell things. Okay, sandaičių turgus yra tokia Yeah. sąvoka. So I remembered, oh, this is Saturday, they have this big market. Na ir va, ten buvo šeštadienis, galvoju, ten įstas sandaičių turgus didžiulis. I should go there. Turėčiau ten nuvykti. I thought, but I don't need anything. Galvoju, bet man nieko iš ten nereikia. No, I should go. Ne, vis tiek reikia. Okay. So I stopped there, Ten sustojau. and I keep thinking, why am I here? Ir galvoju, kodėl aš čia? Kodėl aš čia? Kodėl aš čia? And I'm walking through all of the booths, Einu per visus tuos skyrius and the very last booth, I see a beautiful rocking chair. ir paskutinėme skyrelėme mačiau tokią nuostabią supamą It kėdę. looked like it was brand new. Atrodo visiškai nauja. It was only like $20. Bet kainavo vos $20. Usually brand new chair like that is like $200. Paprastai tokia nauja supama kėdė kainavo kokius $200. And then my daughter at that time was 8 months pregnant. Ir tuo metu mano dukra jau laukus 8 mėnesius. And she had said, I would really like a rocking chair. Jis sakė, aš tikrai norėčiau supamos kėdės. So that's how I got the rocking. Gal taip įsigijau supamą kėdę. So many things where Krishna just brings together different circumstances. Tiek daug dalykų, kur Krishna tiesiog sustiguoja daugybę įvairių aplinkybių. Should I tell you another story? Ar turėčiau dar vieną pasakojimą pateikti? So I was going to Radhadesh. Vykiau yra Bangladešą. This is also no mobile phones, no. Jokių mobilių telefonų, nieko. And I get to the airport and there's nobody to pick me up. Nukeliauju oro uostą, nieko nėra, kas mane paimtų. And this was my first time going to Radhadesh. Ir pirmą kartą vykstu į Bangladešą. They were having a big festival. Jie turėjo didžiulę šventę. And so I had 2 telephone numbers and I'm calling and calling and calling. Turėjau 2 telefonų numerius ir skambinau. I thought I would just sit here in the airport and chant. Galvoju, pasėdėsiu oro uostą ir pakartosiu čia. And every 15 minutes I will call. Ir kas 15 minučių paskambinsiu. And when I finish my rounds, then I'll figure out what to do. Ir kai užbaigsiu savo ratus, nuspręsiu, ką daryti. So this was also exact timing. Tai labai tikslus laikas buvo. So then nobody ever answered the phone. Niekas visiškai nepakėlė telefoną. So then I go to the information desk. Nueinu iki informacijos stalą. I said, how do I get to this address? Ir klausiu, kaip man reikia šiuo adresu. They said, you have to take a bus and 3 trains. Sako, jums reikia lipti autobusą ir pakeisti 3 traukinius. And I had kept taking Giriraj out of my suitcase. Ir aš vis iš savo lagamino ištraukiu Girirajų. Every 15 minutes, Kas 15 minučių. I would take him out Kas 15 minučių ištraukiu. and I'd say, please send somebody to get me. Nes prašau visus man prieš akis mane paimti. And then I would make the call. Tuomet paskambinau. So I went on the bus, Nuėjau iki autobuso. I went on the train, Tuomet iki traukinio. I went on the second train, Į antro traukinio. and when I got off there, it was Ir kai tik išlipu iš antro traukinio, žiūriu atsidausiai. from London, Iš Londono, who I know. kurios pažįstu. And I said, oh, are you going to Radhadesh? Sakau, o, ar jūs vykstate į Radadešą? They said, yes, we have a van. Taip, sako, mes turim mikroautobusą. I said, aren't I supposed to take another train? Nes ko aš dar turėjau trečią traukinį, į trečią traukinį persėsti. They said, no, that would be a big mistake. Ne, sako, tai būtų didžiulė klaida.
then you would be very far away, tuomet labai per toli kažkur nuvažiuotum. and there's no telephone at that station. Ir toj stoty tikrai nebūtų telefonų. If I had been 1 minute before or after, Jeigu būčiau bent minutę pavėlavus, I would not have seen them. būčiau neišvydus. So Krishna is arranging all of these things. Tai Krishna derina visus šios dalykus. Yes. The right place, the right person. Tinkama vieta, tinkamas žmogus. Because he is an expert judge of time and circumstance. Kadangi jis yra labai išmanantis laiko ir aplinkybių žinovas. I can tell many more. Daug istorijų galėčiau pripasakoti. And he also sees through the authority of the scriptures. Jis taip pat viską regi per šventraščio autoritetą. So just like we need guidance in our life, Tai mums visiems reikia gyvenimo vedimo. if we're going to travel, we use our GPS, Jeigu keliaujame, tai naudojame su GPS, maybe a road map, arba kažkokiu žemėlapiu, or signs on the road, arba ženklais, or some friend who knows where to go. arba draugas padeda, kuris žino, kaip nuvykti. But our ultimate guide has to be Shastra. Galiausiai mūsų vedlys turi būti šastra. And Krishna also sees through the eyes of Tai Shastra. Krishna viską mato šastra akimis. And he is setting that example. Ir čia yra tas pavyzdys. And Krishna is very pure. Jis yra labai tyras. So this is explained in 2 ways. Tai paaiškinama 2 būdais. That he can deliver those who are sinful, Kad jis gali išvaduoti nuo nuodėminguosius. and he does not do anything that is impure. Jis nedaro nieko, kas būtų netyra. So of course Srila Prabhupada gives an example all the time for this. Šlaru Gokula pastoja patį No, Prabhupada. Prabhupada. Did I say Rupa Ai, Goswami? tiesiog. Oh no, sorry. Jumping back and forth between nectar devotion brothers. Taip pat sudėjau netarį Vaktarisam Vasindu, tai Prabhupadas. So Prabhupada gives an example all the time for this. Šiandien Prabhupada duoda visuomet pavyzdį dėl to. Sąsajų su to. What is an example in nature of this quality? Koks gamtoje yra pavyzdys su šią savybę? Can purify but doesn't become impure. Sun. The sun. Saulė. Kad jie tyrina, bet pati netampa nešvari. That the sun can purify an impure place Saulė gali išgryninti nešvarę vietą, and it never becomes impure. bet pati niekuomet netampa nešvari. And Krishna is self-controlled. Krishna yra susitvaręs. He doesn't lose his control. Jis nepraranda savitvardos. Of course, Krishna is in love with his devotees. Žinoma, Krishna myli savo atsidavusius, But he doesn't lose his self-control. bet jis nepraranda savitvardos. We can think about the mountains. Galima pagalvoti apie kalnus. They are hit by lightning, Jos trenkia žaibas, they are hit by rain, jos trenkia liūtis, they are hit by wind, taip pat jos tranko ir vėjas, but they don't move. tačiau jie niekuomet nejuda. They don't become disturbed. Tai jų netrikdo. If you've ever seen a really big windstorm, Jau kada matote ypatingą uraganą, like I have seen a hurricane, kaip aš būtent tokį mačiau, and all the rain makes the ground very wet. ir visa liūtis paverčia tą grindinį žemę labai šaltą, So the roots get loose. kad tiesiog šaknis išsilaisvina iš And žemės. then the wind, it can knock over trees like this one. Ir vėjas gali išrasti didžiausius medžius. I saw trees this big swaying in the wind. Mačiau tokio dydžio kamienų medžius, kurie tiesiog skraidė po dangų. And one of them fell on our roof. Ir vienas ant mūsų stogų iškrito. But Krishna is more like the mountain Tačiau Krishna panašesnis į kalnus, that always remains self-controlled. kurie nuolat yra susitvarę. And he's called Rishikesh, the master of the Jis senses. vadinamas Rishikesh, tai yra jūsų valdovo. We can ask him, Rishikesh, Rishikesh, Sevanam Bhakti Vichite, that we can please engage our senses in his service. Rishikešas Sevanam Bhakti Vichite, mes galim prašyti, kad jis mūsų jusles užimtų tarnystę jam. And he's steadfast. Jis yra pastovus, He keeps working until he achieves his goal. dirba tol, kol galiausiai pasiekia nusistatytą tikslą. And Srila Rupa Goswami gives the example of the Shanataka jewel. Šila Rupa Gosvamis pateikia Siemantakos akmens istoriją. So this was a lot. Tai čia daug buvo. Yes. Krishna was looking, what's his name? Satyajit's brother, Prasena. Krishna was looking for Prasena because Satyajit said, oh, Krishna has killed Prasena. Krishna ieškojo Prasenas. Prasenas, tai yra Šitradžito brolio, kuris sakė, kad Gokula
Yeah, that was the question. Yeah. Satyajit said that Krishna had killed Prasena Satyajit sakė, kad Krishna nužudė Praseną, to take the jewel. kad pasiimtų brangakmenį. So Krishna went to look for Prasena. Kai Krishna išvyko ieškoti Prasenos, Finally, he finds him being killed by a lion, galiausiai sužino, kad liūtas jį užmušė, but he doesn't find the jewel. bet neranda brangakmenį. Then he finds the lion goes into a cave, Tuomet pamato, kaip liūtas įeina į urvą, and it's a very scary cave. ir tai labai baisi tavo vargus. And the other residents of Dwarka, they're like, I don't want to go in the cave. Grandavna gyventusi kovoja, aš nieko bendro nenoriu su tavo turėti. Krishna says, I'll go in. Krishna sako, aš ten eisiu. And then he finds the jewel, Jis suranda brangakmenį, and he fights with Jambavan for a month. kovoja su Čempavanu visą mėnesį. He doesn't stop until he achieves his goal. Nesiliauja, kol pasiekia tikslą. Right? Now, even though we are giving Krishna so much trouble, Tai nors mes Krishnai suteikėm, tai kažkas Krishnai suteikė tiek daug vargo, and we may have a steel-framed heart, ir mes galim turėti tiesiog plieninės širdis, still Krishna is steadfast in his desire to take us home. vis tiek Krishna yra toks pastovus, tame troškime, kad susigrąžintų mus atgal. We can remember this quality of Krishna Galime atsiminti šią Krishnos savybę. when we see that plants will push up through asphalt. You know what is asphalt? Kai augalai pramuša tiesiog asfaltą, tai betonai jie išdygsta. You see the asphalt on the roads, Matot asfaltą gatvėse. and some plant is coming. Ir kažkoks augalas tiesiog dygsta, vidury kelio. I'm going to reach my goal. Aš pasieksiu savo tikslą. There are some plants that break through rock. Yra augalų, kurie tiesiog pramuša akmenis, uolas. So if you ever use real frankincense, Tai jeigu tikrai naudojate tikrus smilkalus, it's a kind of resin. kurie yra kaip I don't know any other word for it. iš medžio, iš kažkokios dervos. It's like tree sap, but it's much thicker. Panašu kaip medžio sakai, bet daug tirštesni. The trees produce it when they are injured. Tai medžiai išleidžia tas dervas, kai jie pažeidžiami. So the trees that produce this frankincense resin, Tai medžiai, kurie duoda šią dervą, it grows in rocks. auga medžiuose. Tai yra šitose uolose, tie medžiai augalas. And when we see these kind of plants, we can think, yes, Krishna is steadfast. Ir kai išvystam tokius augalus, tai yra sakyti, o, Krishna toks pastovus. And he is forbearing. Ir jis yra pakantus. He tolerates all kinds of trouble. Jis pakenčia įvairiausių rūšių sunkumus. Like when he went to get wood for his guru. Kai, pavyzdžiui, jis nuėjo ieškoti, Wood. išėjo lauk ieškoti savo guru. So what in nature is very forbearing and tolerant? Tai kas gamta yra labai pakantaus ir pakantaus. The grass? Trees, yes. And the earth, Ir žemė. the grass, the trees, the earth, they're all very tolerant. Žalia medžiai žemė visi jie labai pakantus. They're all bearing all kinds of trouble. Visi jie pakenčia daugybę bėdų. We are walking on the grass, Mes vaikštame žalia and still it is growing. ir vis tiek jie dar vis auga. We are cutting the trees, Mes kertame medžius and they are tolerating. ir jie pakenčia. And he is very forgiving. Jis labai atlaidus. Like how many times he forgave Shishupal. Kiek daug kartų jis atleido Šišupalui. Actually, we are also meant to be forgiving. Iš tiesų mes turėtume būti atlaidus. Of course, people often don't understand forgiveness. Bet dažnai žmonės nesupranta atlaidumo. They think forgiveness means you're saying, oh, it's all okay. Jie mano, kad atlaidumas reiškia, viskas gerai. That is not the meaning. Ne tokia prasme. But it means you have no hatred. Tai reiškia, kad jūs nejaučiate neapykantos. You wish the best even for those who hurt you. Jūs linkite gero tiems, geriausio linkite, kurie jūs skaudina. Just like we have learned so many lessons through difficulty. Kiek daug mes kažkokių pamokų išmokstam per sunkumus. How many of us have learned some good lesson through struggle? Kas išmoko didelių gerų pamokų per sunkumus. How many of you have learned a good lesson through happiness? Kiek iš jūsų išmoko gerų pamokų per laimę. So what do we prefer, learning through struggle or learning through happiness? Tai ką mes labiau renkamės, kas mums maloniau, ar per malonumą, ar per kančias gal pamokos. We would prefer to learn through happiness. Žinoma, kad per laimę. I hope you are all learning something in this class, Aš tikiuosi, kad jūs visi šioje paskaitai kažką išmokstate. and I hope you are not struggling. Ir tikiuosi, kad nesikankinat.
Maybe some of you are struggling to stay awake. Galbūt kai kurie iš jūsų kankinatės, kad neužmigtume. I have to have more fireworks or something. Man reikia kokių fejerverkų čia sinešti kažko panašaus. But why do we sometimes learn through struggle? Bet kodėl mums sunku kažką iškesti bėdas kažkokias? Well, there are several reasons. Yra kelios priežastys. But one of the reasons is if we want our enemies to struggle. Viena iš priežasčių yra ta, kad jeigu norime, kad mūsų priešai kentėtų. Somebody hurts us or hurts somebody we love. Kažkas įskaudina mus arba mūsų mylimosius. And we think, I hope you suffer. Ir mes galvom, aš tikiuosi, kad tu prisikentiesi. I hope you learn through suffering. Tikiuosi, kad išmoksi kažką per kančias. And Krishna says, okay, then you get to learn through suffering. Ir Krishna sako, gerai, tai tu irgi pasimokysi per kančias. Just like when Hiranyakashipu was torturing Prahlad. Kaip pavyzdžiui, Hiranyakashipu kankino Prahladą. And then Nrsimhadev kills Hiranyakashipu. Nrsimhadeva nužudo Hiranyakashipu. And Prahlad says, my father was very offensive to you. Ir Prahladas sako, mano tėvas buvo labai žaidus tavo atžvilgiu. And to me. Ir man. So Prahlad's not a fool. Prahlada nekvailys. He doesn't say, oh, my father did nothing wrong. Jis nesako, mano tėvas nieko blogo nepadarė. But he says, please liberate him. Jis sako, prašau, išvaduok jį. What does that mean? Ką tai reiškia? That means please have him learn in a pleasant way. Tai reiškia, kad kažką jis išmoksta nemaloniu būdu. Let him be free from his offensive mentality without suffering. Tai tegul jis išmoksta būti maloniu būdu, kaip išsilaisvinti nuo kančių. So this is forgiveness. Tai yra atlaidumas. I give up the desire to hurt my enemy. Aš sakau troškimo kankintis, skaudinti savo priešus. This is why the Dharma the bull tells Maharaj Pariksit. Štai kodėl Dharmos jaukas sako Maharaja Parikšitui. If you name the perpetrator, you become as evil as the perpetrator. Jeigu tu įvardiji savo kankintoją, tai tu esi negeresnis už jį patį. Of course, you can call the police. Žinoma, gali kažkas policija. This man stole from me. Šitas žmogus iš manęs kažką pavogė. But if you're thinking, I want to get this man. Bet jeigu jūs galvojate, kad aš noriu jį kankinti, then we have the same mentality. Tai reiškia tokį patį mąstymą turėsime. And when we forgive, we feel very light and free. Kai atleidžiame, jaučiamės labai laisvi ir free and light. Lengvi ir laisvi. There's another mistake that we can make. Tai nėra klaida, kurį mes galim padaryti. Thinking, well, I have to feel the pain. Aš turiu jausti skausmą. We think if I don't feel the pain, jeigu, tarkim, mąstam, kad aš nejaučiu skausmą, then I won't learn anything. Tuomet nieko neišmoksiu. Or if I don't feel the pain, arba jeigu nejaučiu skausmą, it'll mean this person didn't actually hurt me. Tai reiškia, šitas žmogus iš tiesų manęs ir neįskaudino. So we're hurting ourselves Tai mes patys save skaudinam, to justify that this other person has to be punished. Kad pateisintume tai, kad kitas būtų nubaustas. Are you all following this logic? Ar visi maždaug seka šią logiką? Someone can hurt me genuinely. Kažkas tikrai nuoširdžiai gali mane įskaudinti. And genuinely deserve to get some rectification. Ir iš tiesų nusipelno kažkokios atgailos. Needs some rectification. Jam reikia kažkokio pasitaisimo būdo. For their own good. Dėl jų pačių gerovės. And the benefit of society. Ir visuomenės gerovės. But I don't need to keep suffering. Bet man nereikia toliau kentėti. I can still be happy. Aš vis tiek galiu būti laimingas. And I don't need to desire that that person learn through suffering. Ir man nereikia trokšti, kad žmogus išmoktų pamokas per kančias. Very grave. Labai svarus. Like when Lord Brahma is praying to Krishna. Pavyzdžiui, viešpats Brahma meldžiasi Krishnai. After he stole the calves and the boys. Kuomet jis pagrobė visus piemenukus ir veršelius. Krishna didn't say anything. Krishna nieko nepasakė. Nothing. Nieko. Lord Brahma didn't know what he's thinking. Viešpats Brahma negalėjo suprasti, ką jis mąsto. Are you angry with me or not? Pyksti manęs ar ne? What should I do? Ką turėčiau daryti? Krishna doesn't always reveal his plans. Krishna tikrai ne visuomet atskleidžia savo planus. So we can think of this when we see the clouds. Galim pagalvoti apie tai, kai išvystam debesis. We don't know. Will they rain? Will they not rain? Nežinom, jie pasipils lietus ar ne. Even the expert weather forecaster, they don't always know. Net patyrę orų žinovai, jie negali žinoti 100%. Krishna does not tell everybody what he is thinking. Ir Krishna ne visuomet pasakys visiems, ką jis mąsto. And Krishna is self-satisfied. Krishna yra savimi patenkintas. He likes to give credit to others. Jis mėgsta duoti nuopelnus kitiems, skirti juos.
He let Bhima take the credit for killing Jarasandha. Jis davė nuopelnus Bhimai už tai, kad jis nužudė Džarasandą. When Shishupal called him bad names, he was not disturbed. Kai Šišupala jį įvairiai pravardžiavo, jo tai nesutrikdė. He's really just not disturbed by anything. Iš tiesų jo niekas netrikdė. And we were trying to think of where we see this in nature. Ir mes galime pabandyti pagalvoti, kur tai pastebėti gamtoje. We were thinking about cactus plants. Mąstame apie kaktusus. They're not disturbed by sun. Jų netrikdo nei saulė, They're not disturbed by a lack of water. nei vandens trūkumas netrikdo. Even in conditions that would kill any other plant, Netgi sąlygose, kurios nužudytų bet kokį kitą augalą, they always remain undisturbed. jie visuomet išlieka nesutrikdyti. An equilibrium, Taip pat pusiausvėra, not having any attachment or envy. jokio prisirišimo ar pavydo. So Srila Rupa Goswami gives two aspects of this. Šio Rupa Gosvamis pateikia du šios eilės aspektus. You will reward a qualified enemy, Tu suteiki atpildą kvalifikuotam priešui and you will chastise even your own son if he is misbehaved. ir apdovanosi savo priešą, jeigu jis to nusipelnė, ir subarsi savo sūnų, jeigu jis neteisingai elgsis. Is it possible to adjust the focus on that just a little bit? It looks like the pictures are not completely sure. Slightly. Okay, yeah, that's good. So there you can see Vibhishan, Tai čia matote Vibhishaną, and this is Bhaumasura. čia Balmosai. So Vibhishan was Ravana's brother, Vibhishana buvo Ravanos brolis. and when he came to surrender to Ram, Kai jis atėjo atsiduoti Ramai, so everybody except for Hanuman said, "Don't accept him." visi išskyrus Hanumaną sakė, nepriimk jo. And I always like what Lakshman says. Ir man labai patiko, ką Lakšmanas tai sakė. He says, if Vibhishan could be disloyal to his brother in a time of danger, you shouldn't have anything to do with him. Sako, kad jeigu Vibhishana yra neištikimas savo broliui, kai jam grėsia pavojus, neturėtum jo pasitikėti. But Hanuman spoke up for Vibhishan. Bet Hanumanas kalbėjo už Vibhishaną. He said, Vibhishan defended me in Ravana's court. Jis pasakė, kad Vibhishana apgynė mane Ravanos teisme. Actually, Vibhishan was taking a big risk by going to Ram. Iš tiesų, Vibhishana labai rizikavo keliaudamas pas Ramą. He had no idea how Ram would react to him surrendering. Jis neįsivaizdavo, kaip Rama reaguos į jo norą atsiduoti. And Ram immediately made him the king of Lanka. Rama iš karto karūnavo jį Lankos karaliumi. And he said, even if Ravana himself surrenders to me, I will accept him as a friend. Jis pasakė, net jeigu Ravana pats ateis čia man atsiduos, aš jį priimsiu. Then Bhaumasura is his own son. Tuomet Bhaumasura yra jo paties sūnus. He's the son of Varaha and Bhumidevi. Yra Varahos ir Bhumidevos sūnus. But he had demoniac association, Tačiau jis bendravo su demonais, and he had kidnapped 16,100 girls. pagrobė 16,100 merginų So Krishna killed him. ir Krishna jį nužudė. So Krishna has this equilibrium. Tai Krishna yra pusiausvyras. We can see this in nature, again with the clouds. Ir vėl galima tai išvysti gamtoje per debesų pavyzdį. This is an example that Jesus gives. Čia pavyzdys, kurį pateikė Jėzus. That the clouds pour water everywhere, Kad debesis lieja vietą visur, without discrimination. be skirstimo. Some places can accept the water and some places not. Kai kurios vietos gali priimti vietą, kitos ne. The cloud is giving everywhere. Ir debesis lieja vietą visur. So when we see the clouds are raining on the earth Kai matom, kad debesis lieja ant žemės and also on the road, ir taip pat ant gatvės, we see that Krishna is also equal. matom, kad Krishna yra taip pat pusiausvyras. And Krishna is very charitable. Krishna taip pat yra labai dosnus. So he's giving from over 16,000 palaces, from each palace over 13,000 cows. Kiekvienam iš 16,108 rūmams padovanojo 13,054 karves. So we talked about this when we talked about gratitude. Tai mes apie tai kalbėjome apie dėkingą požiūrį. You see, everything Krishna is giving to us. Kad visą tai, ką Krishna duoda mums, Sometimes we just see what he's not giving. mes dažniausiai matom, ko jis mums neduoda. Oh, why can't I have a husband? O, kodėl aš vyro negaliu turėti? Why can't I cure this disease? O, kodėl negaliu šitos ligos išsigydyti? Why can't I have money? Kodėl negaliu pinigų turėti? Whatever it is. Ir tas. Seeing that we don't have. Mes matom tai, ko negaunam. But we should see that Krishna is being very generous. Tačiau turėtume matyti, kad Krishna yra labai dosnus.
And he's very Jis religious. labai religingas. He teaches according to the scripture, Jis moko remdamasis šventraščiais and he also practices it. ir jis taip pat tai praktikuoja. So this we can see in the movement of the heavenly bodies. Tai galima matyti dangaus kūnų judėjimą. We can say what is the placement of the stars and planets thousands of years ago, Galime skaičiuoti, kokie yra planetų ir žvaigždžių padėtis prieš tūkstantmečius. and where they will be thousands of years from Ir now. kur visi jie bus po 1000 metų. They actually always follow their path, Iš tiesų visos tos planetos ir žvaigždės seka savo orbitomis. just like Krishna. Kaip ir Krishna. And he's very heroic. Jis labai herojiškas. He's expert in military Jis activities, patyręs karo reikalose. all different kinds of weapons. Ir išmano įvairių rūšių ginklus. And the example that Srila Goswami gives is of Jarasandar's army. Šio Rūpo Gosamas pateikė pavyzdį su Džarasanos armija. Although they attacked Krishna over and over again, Visi puolė Krišną vis iš naujo ir iš naujo. Krishna killed all their soldiers, Krišna išžudė visus jų karius. and none of his soldiers were even hurt. Ir ne vienas jo karių nebuvo net sužeistas. People like this idea in fiction. Žmonėms ši idėja labai patinka fiction. Kaip kūrybos žodžiu. Yeah. There's so many popular movies about Kiek superheroes. daug yra filmų prikurta apie superherojus. They can kill all the enemy and they don't get hurt. Ir jie žudo daugybę visokių priešų, bet patys nenukenčia dėl to. Actually, they're looking for Krishna. Iš tiesų jie ieško Krišnos. And of course, we can see devotees who are very heroic, Ir žinoma, galima matyti atsidavusius, kurie yra labai herojiški. like Srila Prabhupada. Kaip pavyzdžiui, Šrila Prabhupada. He left India with no money, Jis paliko Indiją, išvyko iš jos be jokių pinigų. just a suitcase full of books. Tiesiog su lagaminu pilnu knygų. And you've seen those original books? Matė tas pirminės knygas? They weren't very nice. Nebuvo jau tokios gražios. Immediately when Prabhupada came to America, Kai tik Prabhupada atvyko į Ameriką, he wanted to get the books nicely illustrated jis norėjo, kad tos knygos būtų gražiai iliustruotos, and properly edited and illustrated. tinkamai redaguotos ir iliustruotos. Because the English in those books, the spelling wasn't right, the grammar wasn't right, Nes anglų kalbos rašyba ir gramatika tose knygose nebuvo labai teisinga. and the lines weren't straight. Ir tos linijos nebuvo išlaikytos tiesiai. They were going like this on the book, Šiaip kreivai knygos tas raštas visokie. and the paper wasn't very nice. Ir popieriaus nebuvo labai kokybiškas. And he came on a ship. Jis atvyko laivu. I was just hearing Prabhupada talk about this morning. Šį rytą klausiau Prabhupadą, kaip tai pasakoja. He was saying that the wind is blowing the ship and the waves, Jis sakė, kad vėjas ir bangos tiesiog subavo laivą and you can't even eat anything. ir net nieko valgyti negali. And he doesn't even know anybody. Jis net nieko nepažįsta tam Amerikoje. He doesn't know if anybody's going to be interested in what he has to say. Jis neįsivaizduoja kažkas bent truputį domėsis tuo, ką jis nori pasakyti. He's just sitting under a tree with some cartels. Tiesiog sėdi po medžiu su karatalais. So what an expert hero. Tai koks patyręs herojus. And Krishna is compassionate. Krishna yra gailestingas. The example given is that he frees all the kings that Jarasandha had imprisoned. Patikimas pavyzdys, kad jis išlaisvino visus karalius, kurie buvo įkalinti iš Džarasanos kariuomenės. That he cannot bear anyone's distress. Jis negali pakęsti jokių kitų gyvų būtybių kančių. We see this compassion all throughout nature. Matome šį gailestį All throughout nature. visoje gamtoje mes matome šį gailestį. Parents who will sacrifice their life for their offspring. Kaip, pavyzdžiui, tėvai paaukoja savo gerbūvį dėl savo atžalų. Even in animal society. Net ir gyvūnų bendruomenėse. And even there are animals that will come to help humans. Yra gyvūnų, kurie netgi ateina žmonėms padėti. Sometimes dolphins, they come to save a human swimmer from sharks. Pavyzdžiui, būna delfinai atplaukia tam, kad išgelbėtų plaukikus nuo ryklių. I was reading this research how the trees help each other. Skaičiau mokslinį darbą, kaip medžiai padeda vieni kitiems. Like if you cut down a tree but you leave a stump, Kad, pavyzdžiui, jeigu tu nukerti medį, bet palieki kamieną, the trees in the neighborhood, they will feed that tree through the roots tai kiti aplinkiniai medžiai maitins tą medį per šaknis, until that tree can send up another little shoot. kol ta likusi medžio dalis išleis kažkokią šakelę per mažytę. We have a natural urge to help others. Mes turime natūralų troškimą padėti kitiems.
Just like in Kaunas, I was giving out cookies, Kaip, pavyzdžiui, Kaune dalinau sausainius. and little Priya, she's taking the cookies and she's giving them to Ir everyone. mažoji Priya ėmė sausainius ir dalino juos kitiems. You might think, little child, she wants to eat all the cookies herself. Galėtume galvoti, ai, mažas vaikas tai viską pats norėjo suvalgyti. But again and again and again, she was giving the cookies to Bet vėl ir others. vėl dalino aplinkiniams sausainius. This is the natural compassion that reminds us how compassionate is Krishna. Tai yra prigimtinės gailestis, kuris mums primena, koks gailestingas yra Krishna. And Krishna is very respectful. Krishna yra labai pagarbus. One who shows respect to Guru, Tas, kuris gerbia guru, to Brahmanas, to old people. išreiškia pagarbą brahmanams ir vyresniesiems. We see so much respect within the natural world. Matome tiek daug pagarbos gamtos pasaulyje. Prabhupada talks about the ocean. Prabhupada kalba apie vandenynus. How the ocean will respect the limits and not go too far onto the shore. Kaip vandenynas gerbia ribas, tai yra pakrantę ir neužeina per daug už jos ribų. Many animals, they respect the territory of others in their own species. Daugybė gyvūnų tarp savo rūšių jie irgi gerbia vienas kitą teritoriją. If they smell, oh, another animal has marked this place, then they don't go there. Jeigu jie užuodžia, kad kažkoks kitas gyvūnas jau pažymėjo teritoriją, jie tenai neina. And there are so many animals that have a leader. Ir yra daugybė gyvūnų, kurie turi savo lyderius. Of course, from the insects, there's the bees, there's the ants. Pavyzdžiui, tarp vabzdžių, tai yra, ar tai būtų skruzdės ar bitės. And among the higher animals like horses and elephants. Tarp didesnių gyvūnų, kaip, pavyzdžiui, arkliai arba drambliai. And they all give respect to their leader. Visi jie išreiškia pagarbą savo lyderiui. And Krishna is very gentle. Krishna labai švelnus. Even though he's God, Nors jis Dievas, he still follows social etiquette. jis vis tiek sako socialinio etiketu. So Sri Chaitanya Mahaprabhu gives the example of a fruit tree. Sri Chaitanya Mahaprabhu pateikė pavyzdį su vaismedžiu. Fruit tree. Aha, vaismedžiu. This is from Chaitanya Bhagavat Adi Kanda 13:14. Šis Chaitanya Bhagavatas Antya Kandos 13:14. Adi Kanda. Adi Kandos. And he says if the tree has many, many fruits, Jis sako, kad jeigu medis turi daugybę vaisių, so it's very glorious, jis yra labai šlovingas, but the fruits it will bend down. bet tie vaisiai jį prilenks prie žemės. Bend down in humility. Nusilenksis iš nuolankumo. So even if we have so many good qualities Tai nors mes turime labai daug gerų savybių and so many good reasons to be proud, ir daugybę priežasčių, dėl ko galėtume puikuotis, still we should always be respectful to others turėtume išlikti pagarbus kitiems. and very liberal. Ir labai liberalus. Now this is not a political word. Tai čia dabar su politika nieko bendro neturi šis žodis. Not talking about liberals and conservatives. Nekalbam apie liberalus ir konservatorius. This is not about some election, you know. Ne apie kažkokius rinkimus. It's not that Krishna is part of some modern political party. Čia ne tai, kad Krishna yra kažkokios politinės partijos narys. But it means he's very mild in his behavior. Tai reiškia, kad jis yra labai švelnus savo elgesyje. Now this is an incredible example. Čia yra įspūdingas pavyzdys. I find this example more inconceivable than Putana. Šį pavyzdį aš matau kaip dar labiau nesuvokiamą negu Putanas. Indra is his servant. Indra yra jo tarnas. He's supposed to be following Krishna. Jis turėtų sekti Krishna. And because he doesn't get his yagya. Ir kadangi jis negauna savo jagijos. Does he really need a yagya from one little village? Ar iš viso jam reikia kažkokio mažyčio kaimo jagijos? I know he's giving rain in the universe. Juk jis visai visatai vietą reikia. I'm sure he has lots of villages on lots of planets. Jis turi daugybę kaimų, daugybę planetų, Who are giving him yagyas. kurie duoda jam jagijos. I mean, he couldn't be like hungry. Taigi jis tikrai nealkanas. He just gets offended. Jis tiesiog įsižeidžia. Really, it was a very insignificant thing. Tikrai labai nereikšmingas dalykas He buvo. got so offended. Bet jis taip įsižeidė. He gets so offended he wants to kill everyone. Taip užsigavo, kad norėjo visus išžudyti. Just imagine that. Įsivaizduokit. Like, let's say it's prasadam and you forget to give me a spoon. Įsivaizduokit dabar prasadas dalinamas ir jūs pamirštat man šaukštą Then duoti. I decide I want to kill Ir everybody. nusprendžiau, kad visus nori žudyti aplinkui. You know, I went to like burn down the whole new Gokula. Tiesiog sudegint visą Gokula. So that's what it Ir was. va taip ir buvo. He's like, I'm going to flood Vrindavan. Aš maždaug toks užtvindysiu visą Vrindavaną. I want to kill all the animals. Noriu žudyti visus gyvūnus, I want to kill all the devotees. žudyti visus atsidavusius. I mean, if we think about Vaishnava,
Jeigu pagalvotume apie Vaishnava aparatą, Like, how do you get more Vaishnava aparat than kaip this? galima dar daugiau aparatų surengti negu tai? It's like the limit. Čia jau visiškai riba. This is the Vrindavan devotees. Čia Vrindavan labiausiai. You know, Krishna's intimate devotees. Krišnos glaubus atsidavus. And his land of Vrindavan. Ir jo visa Vrindavano žemė. And you're trying to kill Ir everyone nori visus išžudyti. for some little imagined offense. Kažkokios įsivaizduojamos dėl mažyčių įsivaizduojamo žaidimo. And a whole week he's doing this. Ir visas laikas tai daro. It wasn't like after 5 minutes he went. Nebuvo tik, kad po 5 minučių buvo. A whole week. Visą savaitę. He's bringing out his universal destruction clouds. Ir jis pasitelkė savo visatos naikinimo debesis. So that's like, you don't give me a spoon, Tai čia maždaug neduodi man šaukštą. and I send an atomic bomb. Ir aš pasiunčiu atominę bombą. And Krishna excuses him. Ir Krishna jam atleidžia. Now he not only excuses him, Ne tik jam atleidžia. he says you can stay in here. Sako, gali pasilikti, Indra. I really don't understand. Aš tikrai nesuprantu šito. I mean, I wouldn't do that. Aš taip nepadarysiu. I'd say, you just lost your position. Sakyčiau, tu tikrai praradai savo padėtį. And he says, you can keep your position. Mane, jis sako, tu gali išlaikyti savo padėtį. Of course, Indra was actually repentant. Žinoma, Indra tikrai gailėjosi, kai jis rado savo elgesį. But it's really astonishing. Bet It's astonishing. tai yra pribloškiantis dalykas. Of course, it's good that Krishna is so liberal. Žinoma, gerai, kad Krishna yra toks liberalus. Because I am a big offender. Nes aš esu didžiuliai žaidėja. And if Krishna wasn't this liberal, Jeigu Krishna nebūtų toks liberalus, then I would not have any opportunity. tuomet neturėčiau jokių galimybių. So this story is to give us some hope. Ši istorija mums suteikia vilties. So there's some nice prayers actually given by Srila Rupa Goswami. Yra nuostabių maldų, kurias pateikė Šrila Rupa Gosvamis, That Srila Bhaktivinoda Thakur quotes in his Bhajana Rahasya. kurias Šrila Bhaktivinoda Thakur cituoja Bhajana Rahasya, That as part of what he gives for deity worship, kur tai yra dalis to, kuris kalba apie dalykų garbinimą. he says, Aham yapa paradanam alayas tvarta sadhana agachista tato bhavatame paragitihi. I am certainly the abode of many offenses, Aš tikrai esu daugybės įžeidimų buveinė and I am completely devoid of any devotional practice. ir neturiu jokios atsidavimo tarnystės praktikos. I don't have any other shelter. Aš neturiu jokio kito prieglobsčio. Therefore, I regard you as my ultimate goal. Dėl to laikau tave savo galutiniu tikslu. We can only do this because Krishna is so liberal. Galime tai daryti tik dėl to, kad Krishna yra labai liberalus. He even excuses Indra. Jis atleidžia net Indrai. Then Krishna is shy. Krishna yra drovus. So we talked about this yesterday. Vakar apie tai šnekėjome. So in what part of his body does Krishna show his shyness? Kurioje Krishnos dalyje yra jo drovumas. Viršutinėje lūpoje. We can see this shyness in that God appears absent from the world. Drovumą galima matyti tame, kad Krishna, mes nematom Dievą šiame pasaulyje. You can find who painted this picture. Pat gali pasižiūrėti šį paveikslą. Maybe even he signed it. Gal net jis jį, gal jis pasirašytas. Someone will tell you, oh, I know who painted this picture. Kažkas gali pasakyti, o, aš žinau, kas nutapė šį paveikslą. This is actually Satchidananda Prabhu. Iš tiesų tai yra Satchidananda Prabhu. And people may see him paint, Ir žmonės gali matyti jį tapant. but if you look at the trees and the flowers and the river, Bet jeigu pasižiūrėsite į gamtą, į medžius, į upes, where is the artist? tai kur tas kūrėjas? He seems to be missing Atrodo, kad jo nėra, because he's shy. nes jis drovus. Anytime things seem to happen automatically, Ir atrodo, kad šie dalykai vyksta savaime. this is Krishna's shyness. Tai yra toks Krishnos drovumas. Of course, Srila Rupa Goswami is saying how he's shy about his love for the gopis Šrila Rupa Gosvamis sako, kaip jis drovasi dėl savo meilės gopams. in the presence of his older brother. Ir savo vyresnio brolio akivaizdoj. So that, of course, is very charming. Tai labai mus žada kelią. And he protects the surrendered souls. Jis apsaugo atsidavusias sielas.
So here we have again Babishan. Čia vėl turime Vibhishaną. Babishan surrenders to Ram and Ram crowns him as the king of Lanka. Vibhishana atsiduoda Ramą ir Rama karūnuoja jį Lankos karaliumi. So if you look at, I don't know how in the world you could translate this. There are certain patterns in narratives and literature. Yra tam tikri siužetai literatūroje ir pasakojimuose. In English we call that a trope. Vadiname tai tropu, bet susiejame. Okay, good. And one of them is redemption. Ir vienas iš jų yra kaip atpirkimas. A person does something wrong. Žmogus kažko nusikalsta. And then they actually change their heart. Ir tuomet iš tiesų pasikeičia jų širdis. And they become redeemed. Ir jie tiesiog atgailauja iš It's a very popular trope. Labai populiarus tropas. And in the same way, Krishna protects his surrendered souls. Ir lygiai taip pat Krishna globoja apsaugo savo atsidavusias sielas. And Krishna is always happy. Krishna nuolatos laimingas. Of course, Rupa Goswami said he's happy in all of his opulence. Švarų Gosvamis sako, žinoma, kad jis yra labai laimingas savo turtais. But we can see much natural joy in nature. Bet gamtoje irgi mes matome labai daug prigimtinės laimės. They say that children laugh 200 times a day. Sakoma, kad maži vaikai juokiasi 200 kartų per dieną. The average adult laughs 20 times a day. O vidutinės suaugęs jis juokiasi kokius 20 kartų per dieną. We were talking about the birds dancing. Mes kalbėjome apie paukščius šokančius. Even there are insects that are dancing. Yra netgi paukščių, kurie šoka. The flowers opening in the daytime. Ir gėlės, kurios išsiskleidžia dienos metu. We see so much joy in nature. Matom, tiek daug džiaugsmo gamtoje. So many animals are very naturally playful. Tiek daug gyvūnų yra iš prigimties žaismingi. And Krishna is the well-wisher of his devotees. Krishna yra gerą linkintį savo atsidavusiams. If they just offer him some water with a little tulsi, Jeigu bhaktai pasiūlo jam vandenėlį su trupučiu tulasi, then he will sell himself to them. jis tuomet save jiems tiesiog parduoda. So I like to tell this story how I was visiting one devotee's home. Man patinka pasakoti šią istoriją, kai aš lankiau vienos atsidavusios namus. When I travel, I stay in either ashrams or at people's homes. Kai kur nors keliauju, tai sustoju ashramas arba žmonių kažkokiuose namuose. So they have those little jagannathis. Jie turėjo labai mažas džaganatos darybės. You've all seen those? Matėte tokius? They're like this big. Tokio dydžio. They fit inside a little plastic box. Tai tokia tokia mažytė plastikinė dėžutė. Everyone has seen them? Kas nors matėte? So next to the deities, they had a little glass of water. Šalia dėrybų jie turėjo tokią mažytę stiklinaitę vandens. You could put in one drop from an eyedropper. Vieną lašą iš akių lašų galėtum ten įlašinti. And I'm thinking, so you're offering Krishna one drop of water. Ir mąstau, tai jūs vieną lašą vandens siūlot Krishnai. So I would not be happy with this. Nu, aš to nepasitenkinčiau. This is now my second cup of water. O čia jau mano antras puodelis If vandens. I said, please give me water, Jeigu sakyčiau duok vandens, and you gave me a cup this big ir tu man maždaug tokio dydžio puodelį neštum with one drop. su vienu lašu vandens. But when Krishna gets even a drop of water Bet Krishna gauna vos vieną lašelį vandens and a tulsi leaf, ir tulasi lapelį. he says, I belong to you. Jis sako, aš tau priklausau. And we see this sometimes in this world. Ir kartais šiam pasaulyje matom Someone who really cares for others. kažką, kuris labai rūpinasi kitais. Someone who really cares for their employees, Kažką, kuris labai rūpinasi savo darbuotojais or their students, arba mokiniais, or their children, vaikais. or anyone that they are in charge of. Bet tuo, kas nuo jų priklauso. And we can get a little bit of an idea of Krishna's Tai qualities. galime bent truputį suvokti Krishnos savybių. And Krishna is controlled by love. Krishna valdomas meilės. So the examples are given about Mother Yasoda tying up Krishna Pateikime pavyzdžiai, kaip motina Jašoda suriša Krishną and Sudama Vipra offering a little rice. ir kaip Sudama Vipra pasiūlo Krishną truputį ryžių. But we see this ability or inclination to be controlled by love throughout creation. Šį gebėjimą polinkį būti valdomam meilės mes matom visoje gamtoje. Animals are controlled by the love of a master. Gyvūnus valdo jų šeimininkai. Even plants will change how they grow if the person who takes care of them has affection for them. Net ir augalai pakeis savo augimo kryptį ir polinkį pagal savo šeimininko rūpestį. We naturally see that all living entities tend to respond to being loved. Matome, kad visos gyvos būtybės atsako į meilę.
And Krishna is all auspicious. Krishna yra visą palankus. We talked about this with auspicious characteristics, Kalbėjom apie palankias savybės, that even the things that appear to be bad netgi dalykai, kurie atrodo blogi, are actually for our benefit. iš tiesų yra mūsų naudai. Just like when some animal or plant dies, Pavyzdžiui, kažkoks gyvūnas ar augalas miršta, it fertilizes the land and facilitates new life. taip pat tręšia žemę ir sukuria galimybę naujai gyvybei. When you have predator animals, they keep the whole Ekosistemai. The floods bring rich soil from the mountains down to the agricultural plains. Ir potvyniai patręšia dirvą visose žemėse. The cold of winter destroys diseases and pests. Žiemos šaltis sunaikina ligas ir kaip yra? Like nasty insects that eat your... Kažkokius vabalus, kurie naikina kažką nepageidaujamus. So things that may seem very difficult Ir dalykai, kurie atrodo mums labai sunkus, are actually auspicious. iš tiesų yra palankus. And the most powerful Ir pats galingiausias always puts his enemies into calamities. visuomet savo priešus pasiunčia į nelaimę. Here you see Ram and Ravana, Čia matot Ramą ir Ravaną. and there's Singadev and Varaha and Parasuram. So usually when we see very powerful natural forces, Paprastai, kai matome labai galingas gamtinės jėgas, storms and earthquakes, audras ir žemės drebėjimus, or very powerful beings, arba labai galingas būtybės, we become afraid. mes išsigąstame. We can remember that Krishna is the most, Bet galima atsiminti tuo metu, kad Krishna yra pats galingiausias. and he is very famous. Jis yra labai garsus. So Srila Rupa Goswami compares his fame to the moonshine. Krishna Rupa Goswamis lygina jo garsumą su mėnulio šviesa. And Lord Balaram's clothing turned white when he heard Krishna's name. Viešpaties Balaramos rūbai pabalo tiesiog, kai jis išgirdo Krishnos vardus. And the Yamuna turned into milk Ir Jamuna virto pienu, when hearing Krishna's name. kai išgirdo Krishnos vardą. So Krishna's fame is compared to the moon, Krishnos šlovė lyginama su mėnuliu. which we can remember every time we see the moon. Ir galime atsiminti Krishną kiekvieną kartą išvydę mėnulį. And very popular. Labai žinomas. Of course, all over the world people are worshipping God. Žinoma, kad visame pasaulyje žmonės garbina Dievą, But we also see this popularity in nature. bet matom jo populiarumą gamtoje, aišku. On a cold winter day, the sun is popular. Šaltą žiemos dieną saulė yra labai populiari. On a hot summer day, the breeze is popular. O karštą vasaros dieną vėjelis yra labai Or a nice lake. šlovingas. Arba gražus ežeras. So this relates to your question, yes? Tai dabar jau su jūsų klausimu susiję čia. That Krishna is known as being partial to his Kad devotees. Krishna žinomas kaip šališkas savo atsidavusiams. Although he loves everybody, Nors jis myli visus, he reciprocates. jis atsako. And therefore, because the devotees consider him special, he considers them special. Ir kadangi atsidavusiai laiko jį ypatingu, jis laiko juos ypatingais. Of course, we also see this in this world. Ir žinoma, tai matom šiam pasauliu. We are naturally partial to our own children. Iš prigimties esame labai šališki savo vaikams. Prabhupada says you cannot criticize someone. Prabhupada sako, negalima už tai If kritikuoti. there's a danger and they save their own child first, you cannot say, what is wrong with you? Jeigu kyla pavojus, tai pirmiausia, tėvai gelbėja savo vaikus, tai negali sakyti, kas tau negerai. This is a natural partiality. Tai yra prigimtinis šališkumas. Very attractive to all women. Labai patrauklus visoms moterims. And we have Krishna kidnapping Rukmini Čia matome Krishna pagodą Rukminę and winning Satya by conquering the bulls, ir taip pat nugali būrius ir laimi Satya. telling Satyabhama he will give her a parijata flower. Satyabhamai sako, kad duos jai paridžiatos gėlę. So Prahlad Maharaj says that we are attracted to the Lord like iron to a magnet. Iš Rupa Goswamis sako, kad Krishna traukia moteris, kaip geležis traukia magnetą. And all women are attracted to Krishna like that, Visas moteris taip traukia Krishna. which we can remember whenever we are using magnets. Ir kai tik naudojam magnetą, galim tai prisiminti. Krishna is all worshipable. Krishna yra labiausiai garbintinas. He's worshipped even by his other forms. Jį garbina netgi ir kiti jo paties pavydalai. Mahavishnu is worshipping him. Krishna jį garbina, Balaram is worshipping him. pat ir Balarama jį garbina. And we see that in the world, the majority of human beings are worshipping God in some way. Ir pasaulyje matome, kad didžioji dalis gyvų būtybių kažkokiu būdu garbina viešpatį. The majority of human beings say they believe in God. Didžioji dalis žmonės sako, kad jie tiki Dievą.
They worship him in some way, some form. Ir garbina jį kažkokiu būdu, kažkokiu pavidalu. And all opulences. Visų turtingiausias. So we can see the 6 kinds of opulences in the world. Tai matom šius 6 turtus pasaulyje. Of course, we see his beauty in the birds, in the sunrise. Matome jo grožį paukščiuose ir saulėtekyje. We can see his strength in the strong winds. Matome jo galią vėjuose, stipriuose. His wealth in the rivers and the land. Jo turtus upėse ir žemėse. His fame like the sky that is everywhere. Ir šlovė kaip dangus, kuris yra visur. And his renunciation in the ocean that is not affected by all of the rivers that flow into it. O jo atsižadėjimo per vandenynus, kurios įtaka upės ir visiškai jo nesutrikdo. This is one of my favorites. Tai mano vienas iš mėgstamiausių. Actually, Sanatana Goswami gives a commentary in the Bhagavatam Sanatana Goswamis Bhagavatam pateikė komentarą, that Krishna actually has unlimited qualities. kad iš tiesų Krishna turi beribę skaičių savybių. And there are unlimited jivas. Ir yra nesuskaičiuojama daugybė. And each jiva is especially attracted to certain Ir qualities. kiekviena būtybė gyvą traukia būtent kažkokios savybės. Anyway, I really like this example that Srila Goswami gives. Tai man labai patinka šios Goswami pateiktas pavyzdys, That Krishna is the most important person. kad Krishna yra pats svarbiausias žmogus. He should be given all honor. Jam turėtų būti suteikta visa šlovė. And he says that when Krishna was in Dwarka, the demigods would want to come to see him. Ir sako, kad kai Krishna nuvyko į dvarą, kad pusdai norėdavo jį pamatyti. And so they're waiting in his waiting room. Ir jie laukdavo jo laukiamajame. And the servants come out Ateidavo tarnai, and they said, Lord Brahma, Lord Shiva, sit down nes Krishna dabar negali jau su jumis pasimatyti. and Indra, you're praying too loudly. Please be quiet. Indra, tu per daug garsiai nearliesi, truputį tyliau. And Varuna, maybe you had an appointment, but you have to come back. Krishna's too busy. Varuna, gal tu ir turėjęs sutartą susitikimo laiką, bet ateik vėliau, nes dabar Krishna per daug užimtas. So often we have to wait to see people, Tai kartais, tikrai dažnai mums reikia palaukti, kol galim pasimatyti su tam tikrais žmonėmis. especially like government officials Ypatingai, jeigu tai yra valdžios atstovai or medical people. arba medicinos žmonės. They make us wait Jie mus verčia laukti, because they're very honorable. nes jie labai garbė. So I was teaching this somewhere in Europe last year, I can't remember where. Aš kažkur praeitais metais, Europoje kažkur tai mokiau, And then the devotees took me to the train station, atsidavusi nuvežė mane į traukinių stotą. and I wanted to get a train schedule. Ir man reikėjo gauti traukinių tvarkaraštį. So we had to go to an office in a train station, Turėjom nuvykti į biurą tam and traukinių then we had to stotą take a number. ir išsimušti numeriuką. And they had different categories of Ir numbers. turėjo įvairiausių kategorijų tos numerius. Like some numbers were for purchasing a ticket. Kažkurie numeriukai buvo skirti nusipirkti bilietą. So they had like 5 clerks for that. Tai buvo gal kokie 5 klerkai tam skirti. And some clerks were for information, Kai kurie šitų klerkų buvo skirti informaciją tiesiog gauti, which is what we wanted. ko būtent mes norėjome. There was only one clerk for that. Buvo tik vienas tam skirtas. So we were waiting. Ir mes laukiam. And the devotee looked at me and said, Krishna is all honor. Ir atsidavęs mane pažiūrėjo, sako, o, Krishna gal labiausiai gerbiamas. God, he's making us wait. Jis verčia mus laukti. Should I tell you a funny story about this? Gal dar vieną juokingą pasakojimą apie tai? This is a very funny story. Labai juokinga. I told this recently, but I can't remember if I told it in Lithuania or in Belgium. Neseniai pasakojau, nes Lietuvoje ir Belgijoje. So the devotees started the movement in Fiji, Atsidavusiai pradėjo judėjimą Fidžyje. which is mostly a Hindu country. Ir ten pagrindai hindų valstybė. And their first temple was a house in a residential neighborhood. Pirmoji šventykla tai buvo namas gyvenamajame rajone. And they put speakers outside the house. Ir prie namo jie pritvirtino garsakalbius, kolonėmis. And they were broadcasting all of the kirtans, Ir transliavo visus kirtimus. starting with Pradedant nuo Mangalarti. Mangalarti. So their neighbor next door, Tai jų kaimynas šalimais. and I heard this story from him. Aš iš jo girdau tą istoriją. So he was a big lawyer for the government. Jis buvo labai rimtas teisininkas, didžiuliai teisiniai įmonė yra valdžioje. He was connected with all the main politicians. Jis buvo susijęs buvo susijęs su pagrindiniais politikais. And sometimes he wouldn't get to bed until 2 in the morning. Ir būdavo, kad neįdavo miegoti iki 2 ryto. And then at 4:30, O 4:30. Samsara, you know. So he goes to complain to the devotees, Jis nueina pasiskųsti atsidavusiems. and they didn't care. Ir jiems nerūpėjo.
They're like, you're getting purified. Jie sako, taigi tu maždaug gryninės tokiu būdu valaisi. He was a Hindu. O jis buvo hindu. He was a Shiva bhakt. Jis buvo Šivo dvaras. So he was very wealthy. Jis buvo labai turtingas. And he took out full-page advertisements in the newspapers. Ir jis išpirko reklamą pagrindiniuose dienraščiuose, Criticizing the devotee. kritikuodamas atsidavusius. And then he also started a lawsuit against the movement. Tuomet padavė į teismą visą judėjimą. So at that time, Tamal Krishna Maharaj was the GBC. Tuo metu Tamal Krishna Maharadžas buvo GBC. So please do not try this yourself. Tai dabar nebandykit to patys daryti. So he came to Fuji, Jis atvyko į Fidžį, and he heard about this trouble. išgirdo apie šią bėdą. And he said, tell this lawyer I want to meet him. Ir sako, liekit, tai yra pasakykit šiam teisininkui, kad aš noriu su juo susitikti. So they made an appointment. Jie suderino susitikimą. And then Tamal Krishna Maharaj said, make him wait. Ir Tamal Krishna Maharadžas pasakė, verskit jį laukti. So they made him wait over an hour. Ir jie privertė jį laukti virš valandos. That's what it reminds me of. Štai ką, būtent dėl to man tai primena. Because when you make someone wait, you are showing that you are superior. Nes kai tu verti kažką laukti, parodai, kad tu esi viršesnis. Anyway, finally they brought him in. Galiausiai jie atsiveda. And Tamal Krishna Maharaj said, I would like to make a deal with you. Tamal Krishna Goswami sako, aš noriu su jumis sandorį sudaryti. He said, I want you to fully practice Krishna consciousness Noriu, kad tu pilnai praktikuotum Krishna sąmonę for 1 month. mėnesį. And at the end of that time, Ir pabaigoje tų laiko, if you still don't like us, we will leave. jeigu tau vis dar tai nepatiks, mes išvyksim. But if after that time you decide that Krishna consciousness is wonderful, Tačiau jeigu po to laiko tu nuspręsi, kad Krishna sąmonė yra nuostabi, then you have to stop your lawsuit tuomet turėsi atšaukti savo ieškinį and you have to put advertisements in the newspapers saying that we are wonderful. ir turėsi dienraščiuose paskelbti skelbimus apie tai, kad mes esame nuostabūs. So after 2 weeks of chanting, following principles, Po 2 savaičių kartojimo ir sakymo reguliariais principais, he decided that Krishna consciousness was wonderful. jis nusprendė, kad Krishna sąmonė yra nuostabi. Now he's the temple president in America. Dabar jis yra šventyklos prezidentas Amerikoje. But he had a dream then after 2 weeks Ir po 2 savaičių jis turėjo sapną. where Lord Shiva told him to surrender to Tamal Krishna Maharaj. Ir viešas Šiva jam liepė atsiduoti Tamal Krishna Maharadžui. Anyway, please do not try Tai this. sakau, nebandykit to patys kartoti. But Tamal Krishna Maharaj made him wait. Bet Tamal Krishna Maharadžas privertė jį laukti. So the supreme controller, Aukščiausias valdovas. Krishna he's independent. Krishna yra nepriklausomas. Nobody can disobey his orders. Niekas negali nepaklusti jo nurodymams. And he can benedict anybody. Jis gali palaiminti bet ką. He put his lotus feet on the heads of Kaliya. Uždėjo savo lotusinės pėdas ant Kalijos galvos. And he can order even Shiva and Urmila. Ir netgi gali įrodinėti viešpačiui Šivą ir Prahmai. We see this in our life all the time. Savo gyvenimuose tai nuolat matom. I am not the controller. Aš nesu valdovas. Krishna controls everything and there's nothing I can do. Krishna valdo viską ir nėra nieko, ką aš galėčiau padaryti dėl to. So all of these qualities are also held in small quantity by the living entity. Tai visos šios savybės yra kažkokių mažų laipsnių visose kitose gyvose būtybėse. Wow. Now we're going to look at qualities that Krishna shares with Narayana and Lord Shiva. Dabar aptarsime savybės, kurias jis dalysis kartu su Šiva ir Višnu. He is changeless. Jis yra nekintantis. When he appears in the material world, he appears in his original form. Apsireiškimas materialiam pasauliui, apsireiškia savo pirminiu pavidalu. And the example is given that even pure devotees are not affected by the material world. Pateikiamas pavyzdys su Teresė atsidavusiais, kurių materialus pasaulis nepaveikia. So why would Krishna be affected? Kodėlgi Krishna turėtų būti paveiktas? He knows everything. Jis žino viską. He knew when Draupadi needed him to come and deal with Durvasa Muni. Jis žino, kad jam reikia atvykti pas Draupadą arba pas Durvasą Munį, kaip su juo susitvarkyti. So this is very easy to remember. Čia labai svarbu. Because in our modern society, Čia lengva atsiminti dėl to, kad mūsų šiuolaikiniai visuomeniai we have so many technological things that appear to know everything. turim tiek daug technologijų, kurios atrodo, kad viską žino. You can go to a search engine, ask it anything. Galite įvesti kažką paieškos sistemą ir sužinoti viską. Sometimes we think the government knows everything. Kartais mes manom, kad valdžia viską žino. Of course they don't really. Iš tiesų tai ne. And the search engines don't really know everything. Ir paieškos sistemos irgi ne viską žino.
I was trying to figure out how to wake up on time this morning. Galvoju, pavyzdžiui, kaip šį rytą laiku atsikelti. I thought, okay, your time is moving back from 4 o'clock to 3 o'clock. Aha, tai supratau, kad laikas gręžiasi atgal nuo 4 iki 3 per valandą. I wake up at 3:30. Atsibudau 3:30. I thought, so if I set my alarm for 3:30, Tai galvoju, jeigu nustatysiu savo žadintuvą 3:30, I'll be an hour too early. tai būsiu valandą per ankstesnį. And I was trying to figure out how to do this. Ir galvoju, kaip čia dabar padaryti. In America, we are more civilized. Amerikai mes labiau civilizuoti. Our time changes at 2, Mūsų laikas pasikeičia 2 valandą, not at 4. ne 4. So anyway, I was asking ChatGPT Na ir čia GPT paklausiau, how to do this. kaip tai padaryti dabar. And it kept giving me the wrong answer. Ir vis man pateikė netinkamus atsakymus. And then I thought it gave me the right answer. Aš galvoju, kad gal pagaliau jau gavau tinkamą It atsakymą. said, set your alarm for 4:30 Sako, nustatyk savo žadintuvą 4:30 and put it on airplane mode. ir įjungs skrydžio režimą. And then the 4:30 will be 3:30. Ir tuomet 4:30 bus 3:30. Nah, didn't work. Ir nesudirbo. Even on airplane mode, Net skrydžio režime. my phone knew to change the time. Mano laikas žinojo, kad tai yra mano telefonas žinojo, kad reikia pakeisti laiko zoną. Somehow or other, I naturally woke up at 3:45. Na kažkaip tiesiog iš prigimti, kaip šitas. Natūraliai atsibudau, žodžiu, 3:30 iš įpročio. On the new time. Būtent pagal naują laiką jau vis tiek reikia. But I was thinking, ChatGPT doesn't know everything. Tai va, galvoju, čia GPT nežino visko. You know, they even have a little disclaimer. Jie netgi turi tokią informaciją paskelbtą. We might be wrong. Įspėjimas, kad mes galime klysti. But we can remember when we use these things Bet galime atsiminti, kai naudojame šiais dalykais, that actually Krishna really does know kad everything. Krishna iš tiesų viską žino. And he's ever fresh. Jis nuolatos naujas. I'm thinking, you know, what's the difference between ever youthful and ever fresh? Just in Lithuanian, it's quite It's quite different. It's different, but if you say fresh, it means like fresh vegetables or fresh fruit or something. It always feels new. Žodžiu, jis visuomet naujas. It feels like you haven't already experienced it before. Atrodo, kad to nebūtum patyręs anksčiau. And we certainly experience this with Krishna consciousness. Ir mes tikrai taip patiriam Krishna sąmonę. I mean, my biggest experience with this is Shastra. Na, mano didžiausia patirtis su to tai yra šastras. No matter how many times I read the same Shastra, Nesvarbu, kiek kartų skaityčiau tą pačią šastrą, I'll be thinking, wow, this is new. aš galvoju, o, geras, šitai nauja. Where did this sentence come from? Iš kur šitas sakinys čia atsirado? A new realization, Nauji suvokimai, a new understanding. naujas supratimas. No matter how many times you read it, Nesvarbu, kiek kartų beskaitytum. always fresh and new. Visuomet nauja ir šviežia. And he has an eternal form of bliss and knowledge. Jis turi amžiną, kupiną žinomą palaimos pavidalą. Of course, we have this desire for this eternity, bliss and knowledge. Žinoma, kad mes turime troškimą šios amžinybės žinojimo palaimos. We don't want to die, Nenorime mirti, but we don't want to live forever as a very old person. bet taip pat ir nenorime gyventi amžinai šitame kaip seno žmogaus kūne. We want to understand everything. Norime viską suvokti, We want to always be happy. norime nuolat jaustis laimingi. The fact that we all want these things Tas faktas, kad mes norime visų šių dalykų, is very good evidence for the fact that these things exist. yra labai geras įrodymas to, kad šie dalykai egzistuoja. If this material world was everything, Jeigu šis materialus pasaulis būtų viskas, we wouldn't all have these desires. tai neturėtume šių troškimų. Where would they come from? Iš kur jie kyla? Just like some animals never drink water, Kaip, pavyzdžiui, kai kurie gyvūnai niekuomet negeria vandens, so they don't have a desire. tai jie neturi troškimo tam. And Krishna has all mystic perfections. Krishna pasižymė visomis mistinėmis galiomis. Sometimes we see people doing magical things, Kartais matom, kad žmonės daro magijos triukus, amazing things, kažkokius įspūdingus dalykus. and we can remember, oh, Krishna actually has all mystic powers. Ir galvoti, o, Krishna turi visas mistinės galias, Then qualities shared with Narayana, savybės, kurias jis dalies kartu su Narayana. that Krishna is everywhere. Krishna yra visur. He has inconceivable potencies. Jis turi nesuvokiamas galias.
For this, I like to talk about the verse from the Brahma Samhita. Čia man patinka cituoti posmą iš Brahma Samhitos. Eko pisora chaitam jagananda koti et shaktirasti jagananda chayayavanta antantarasta paramanu chayitarasta. So we know that the whole universe is within Krishna. Žinoma, kad visa visata yra Krišnos kūne. Can you all picture that? Ar visi galite įsivaizduoti? Mother Yasoda looks in Krishna's mouth and she sees the universe. Motina Jasoda žvelgia į Krišnos burną ir mato visą visatą. Can you get a mental picture? Ar galite protą savo įsivaizduoti? You think of the painting? Pagalvoti apie paveikslą. You just have that painting. Mother Yasoda looks in his mouth and she sees the universe. Va, čia tas paveikslas, Motina Jasoda žvelgia į Krišnos burną ir mato visą visatą. Okay, you got that? Supratote? Okay. And then we also have, in this painting, that Krishna is in every atom and everyone's heart. Šiame paveiksle matome, kad Krišna yra kiekviename atome, kiekvieno gyvos būtybės širdyje. So you got that one. Tai šitą supratot? Okay, now Krishna is in every atom. Tai Krišna kiekviename atome. But inside Krishna is the universe. Bet pačiame Krišnoje yra visata. That's full of atoms. That's made up of atoms. Kuri sudaryta iš atomų. And then Krishna is in each of those atoms. Ir Krišna yra kiekviename iš atomų. And the universe is inside him. Ir visata yra jame. Can you make a picture of that? Ar galite įsivaizduoti tai? It's inconceivable. Nesuvokiama. And his body generates innumerable universes. Ir jo kūnas kuria nesuskaičiuojama daugybė visatų. We can think of this when we see children blowing bubbles. Galime tai prisiminti, kai matom, kaip vaikai pučia burbulus. The dandelion seeds that we blow them and they go everywhere. Dandelion seeds. Dandelion? Kaip dienės pulkus, kai pučiam. You know, the white ball? Yeah. You blow them and the seeds go Ir everywhere. visos tos tie pokeliai sudraiko po The orą. spiders lay their eggs. Kaip vorai savo kiaušinėlius deda. And the little baby spiders have little parachutes and they go everywhere. Ir mažyčiai voriukai, jie turi savo parašiutus ir skrenda kažkur. Even businesses, they have franchises everywhere. Ir verslai turi savo frančizas visur. You'll see the same business in every country in the world. Galite patį verslą sutikti bet kurioje pasaulio šalyje. Can remind us how Krishna is breathing out so many universes. Ir galime prisiminti būtent tokiu būdu, kaip Krišna iškvėpia daugybę visatų. And Krishna has so many incarnations. Krišna turi tiek daug pavidalų įsikūnimų. When we see people acting heroically, we can remember Lord Ramachandra. Kai matom, kad žmonės herojiškai elgiasi, tai prisimenam viešpatį Ramachandrą. When we see people dealing with corruption, we can remember Kai Parasura. prisimenam, kaip žmonės tvarkosi su korupcija, prisimenam Parashuramą. When people are teaching peace and non-violence, we can remember Buddha. Kai žmonės moko taikos ir nespartavimo, tai prisiminti Budą. When people are protecting children, we can remember the Simbadev. Kai žmonės saugo savo vaikus, prisiminti Krishnakadevą. For all the quiet, peaceful supporters in our life, we can remember Kurma. Ir matydami visus tos ramius taikintojus šiame pasaulyje, galime prisiminti Kurmą. And Krishna gives liberation to the enemies that he kills. Krišna suteikia išvadavimą visiems priešams, kuriuos nužudo. When we forgive someone, we liberate them from their offense. Kai kažkam atleidžiam, mes išlaisvinam juos nuo įžeidimo. And when people forgive us, they liberate us. Ir kai žmonės atleidžia mums, jie išvaduoja mus. Krishna attracts liberated souls. Krišna traukia išvaduotas sielas. This means they're already free. Tai reiškia, kad jos jau yra laisvos. They're not feeling any need. Jos nejaučia jokio potraukio. And still they're attracted. Ir vis tiek jos traukia. We see this kind of thing all the time in the world. Šios dalykus matome pasaulyje nuolatos. With hobbies. Su hobiais. People don't have to do it to make money. Žmonės neturi jais užsiimti tam, kad užsidirbti pinigų. They're doing it simply out of freedom. Jie daro tai tiesiog dėl laisvės, iš laisvės. Simply out of joy. Tiesiog dėl džiaugsmo. Just out of attraction. Tiesiog jos tai traukia. Anything that's done without any feeling of obligation Visą tai, kas daroma be jokio pareigos jausmo, can give us some idea of the liberated souls attracted to Krishna. gali suteikti mums bent kokį supratimą apie tai, kaip išvaduotas sielas traukia Krišną. And Krishna's super excellent qualities, Krišnos išskirtinės savybės, his wonderful activities, jo nuostabios veiklos, like his Rasa Leela kaip pastimes. pavyzdžiui Rasagalas. Of course, we see all of the rasas are exhibited in some form in this world. Žinoma, visas ratas kažkokiu laipsniu galim pamatyti reiškia šiame pasaulyje. Prabhupada explains our relationship with our furniture. This is in Shantaras. Pavyzdžiui, Prabhupada aiškina mūsų santykius su kažkokiais baldais, tai yra Šantaras.
our servants, our employees, that's in servitude. Mūsų tarnai ir pavaldiniai, tai yra tarnystės nuotaika. We have friends. Turim draugus. We may have a spouse. Galim turėti sambrūkį. We have parents. We may have children. Galim turėti tėvus, galim turėti vaikų. Can give us some impetus to remember how these relationships exist perfectly with Krishna. Ir tai mums suteikia bent kažkokį impulsą, kaip mes galime suvokti Krišnos nuostabias veiklas. Krishna is surrounded by his loving devotees. Krišna supa jo brangus atsidavusiai. This is one of the paintings we had commissioned for our publication of Mana Shiksha. Tai vienas iš paveikslų, kurį mes įdėjome į Mana Šikšos leidinį. It has the chief devotees in each of the rasas. Tai čia yra būtent pagrindiniai tų rasų atsidavusiai. Prabhupada often talks about how we can remember this attribute of Krishna in this world. Prabhupada aiškina, kaip mes galime priskirti tas savybes dalykams šiame pasaulyje. That famous, important people are always surrounded by their entourage. Kad, pavyzdžiui, garsus ir įtakingus žmonės visuomet supa jų palydą. Krishna has a very attractive flute. Ir Krishna turi labai patrauklą fleitą. Of course, music, even in this world, is attractive. Netgi muzika šiame pasaulyje yra labai patraukli. Somebody sings some nice music. Kažkas dainuoja, kažkaip groja, tai yra gražią muziką. Thousands or millions of people will follow them. Milijonai žmonių susirenka ir seka jais. Some popular musical group. Kažkokia populiari muzikos grupė. People will stand in line for days to get a ticket. Žmonės stovi eilėse ištisas dienas, kad įsigytų bilietą. They'll be so anxious to go to their concerts. Jie taip trokšta nueiti į koncertą. Now, Krishna has unrivaled beauty. Krishna pasižymė neprilygstamą grožį. There's no one more beautiful. Nėra nieko gražesnio. So, of course, in this world we have many beauty contests. Žinoma, mes turim šiam pasaulyje daugybę grožio konkursų. Usually with women. Paprastai su moterimis. I mean, when they have contests with men, it's who looks most like a gorilla. Na, kai mes kalbam apie vyrų grožio konkursus, tai paprastai svertinam, kas labiausiai panašus į gorilą iš jų. I apologize to Visiems pravų, kurie žiūri. I've never seen the men contest. They're not actually attractive men. Iš tiesų niekad nemačiau jokio vyrų konkurso, kurį būtų patrauklių vyrų. Not Dar ne. Actually, my mother won a beauty contest when she was 15. Iš tiesų mano motina, kai jai buvo tik 15 metų, laimėjo grožio konkursą. But they're not unrivaled. Bet tai nėra neprilygstamas grožis. Even if you are, Miss World or Miss Universe. Net jeigu tu esi Miss pasaulis ar Miss visata. You're not really the most beautiful person in the world. Man tikrai nesi gražiausias žmogus pasaulyje. And it's someone's opinion anyway. Bent jau kažkieno nuomonė. And then even if you are the most beautiful, Net jeigu esi pats gražiausias. it doesn't last. Tai netrunka. After a while you get old and ugly. Po kurio laiko susensi ir pabjursi. When my mother died, she was not a beauty queen anymore. Kai mano mama mirė, tai nebuvo vis dar grožio karalienė. She looked like a walking skeleton. Atrodo kaip vaikščiantis skeletas. It was very interesting. Tai buvo labai įdomu. So, but Krishna's beauty is unrivaled. Tačiau Krišnos grožis neprilygstamas. But whenever we see anyone in this world who is beautiful, Matom šiam pasaulyje kažką, kuris yra gražus. remember Krishna is greatest beauty. Prisiminkite, kad Krišna yra didžiausia grožio. I hope you enjoyed this meditation on Krishna's qualities. Tikiuosi, kad jums patiko ši meditacija 64 Krišnos savybės. So we don't have very much time left. Neturim labai jau daug laiko liko. But I think we have enough time. You could do just a short version Bet manau, kad gali sutrumpintą versiją pabandyti šios meditacijos aprašyti kažką nupiešti. of what we have on the board. Ką turim kartuoti, būtų šios pasirinkimas iškėlės. All right, I want to thank you all very much. Visiems noriu padėkoti. And I don't know, because Linda Kishore had to leave, so I don't know who's taking charge of selling books. Brenda Kishore turėjo išėti, nežinau, kas dabar esą lasnas atsakingas už knygas. But if you'd like me to sign a book, this is your chance. Jeigu norite, kad pasirašyčiau knygą, tai paskutinė galimybė. Woohoo! So we have this immediately. Iš karto turime ką pasirašyti. Let me turn off the